Dominikai, mes esam tavo šeima ir tu mums labai rūpi. Tai, kad čia sėdim, nereiškia, kad mes tavęs nemylim arba kad tu blogas žmogus. Mums tiesiog reikia pasikalbėti. Jūs mane čia tam ir atsiviliojat? Mes tau sakėm, kad norim tiesiog pašnekėti ir tu sutikai. Gerai, sakykit, ko jūs norit ir baigiam šitą nesąmonę. Okei, tai, ką tu darai, kainuoja šeimai ne tik pinigus, bet ir nervus. Plius tu švaistai savo jaunystės metus. Tu savo paveikslus gabeni pas užsakovam, vietoj to, kad pasirinktum kurjerių tarnybos. Nu ir kas? Tu imi tėvo mašiną ir vežioji savo paveikslus užsakovam. Tėvas vėluoja į darbą ir tu plius nepripili kuro. Ir plius tu esi vienas. Vienu metu negali visiems užsakovam išvežioti savo paveikslų. Aš menininkas, aš nepalaikau didžiųjų korporacijų. Tau ir nereikia. Jei naudosiesi jūs pigiau, galėsi pasirinkti kurjerių tarnybą ir gauti patį geriausią dylą. Ai, dzin, gerai. Tuk, tuk. Kas ten? Atlikėjas Pitbullis. Atlikėjas Pitbullis kas? Atlikėjas Pitbullis nėra toks worldwide, kaip pavyzdžiui jūs pigiau, kurie siunčia net į 200 skirtingų valstybių. Esmė tokia, naudokis jūs pigiau, jie tau ras tikrai patį geriausią dylą, tu galėsi siūst kur tu nori ir dar siuntas iki 100 eurų jie tau apdraus. Gerai, yra dar kažkas. Jo, pirmam siuntimui jūs pigiau gausi 10% nuolaidą, o jeigu panaudosi kodą klajumas, gausi papildomą 15% nuolaidą. Nu gerai, geras dylas, naudosios, atstokit. Vis man tai tave dubasina? Mane? Ne. Aš sakiau, tau dar pagyvensi 3 metus santuokoj, pamazginių būsi pamatysi. Ne, aš stiprus. Negalėčiau būti. Pamazginis tai nebūtinai yra, kad tiesiog labai paslaugus tampi, žinai. Viską tu darai. Ne. Pamazginis, kur tu tiesiog guli lovą ir tau neša pusryčius į lovą, kavą į lovą. Aš išsilaisvinęs namuose, ką tu, aš visiškai, aš su korsetu vaikštau namuose, aš esu viskas. Tu čia manęs taip nepalauši. Su tuo korsetu, kur buvo labai populiaru, žinai, kur visos moterys tipo kūdindavosi liemenį. Nežinau, tu to korseto, tokio, kur kaip vadinosi, nežinau, ten bitės, vapsvos liemuo. Vapsvos korsetas. Tai Dominiką matau su tuo korsetu, toksai, žinai, kur ties lieminių įlūžė ir tada taip vėl. Aha, kaip Dita von 3. Tokios užsiklyjavęs brėžinė von 3. Na. O mes čia seksualu, čia agresyvu, kas yra, ką jūs kuriat, nes tipo, aš tokį įsivaizduoju Dominiką, nieks neįsivaizduoja visų pirma, kur toks su tokiu liemeniu ir visi kita, brėžnevo antakiai ir tipo su angelos sparnais ant šniurelių, kas aš esu? Aš jeigu būčiau Dominikas, tikrai nešvečiau kiekvieną dieną tą vapsvos liemenį pareiškinantį korsetą namuose. Rimtai? Va tai va, bičiuliai, ką tik buvau sukritikuotas savo kasdienį išvaizdą. Aš tai būčiau Simona, aš maišą ant galvos nešiočiaus, viskas, susikišk į kulį mulį, bet savo korsetą. Maksimos maišas ar koks popierinis? Ai, bet man yra tokį ir tokį turiu maksimą. Tai tik tai popierinis, kad gamtos neterštų. Jo, Simona, taip, Simona. Gerai, tai gamtą. Aš va taip gerai gyvenau, kaip jūs. Kaip einasi situacija su tavo namu, Simona? Koks update'as? Turim, kaip einasi situacija. Manos, na, dar aš nename gyvenu. Ar vis dar reikia? Jeigu dar nekviečiau jūsų į kurtuves, tai vadinasi dar nename gyvenu. Bet tu kol kas mūsų niekur nekvietėjai, tai iš kur mes žinom, kad kur aš nekviečiau jūsų? Kur jūs mane pakvietėt? Į gimtadienį kvietėjai, nekvietėjai. Gimtadienį ne vieno vyro išsikraustymą iš bunkės kvietėjai, nebuvo. Į bunkės bernvakarį kvietėjai, nekvietėjai. Bunkės vestuvėse buvom, nebuvom, mergvakarį, nebuvom. Taip, čia nesiskaito, nes išsikraustyti savo naują šitą butuką prabangų. Ar pas tave vonioj, nekvietėjai. Viskas tik 4 lėkštės turiu. Dabar jau turiu 6 šakutės. O jūsų šuniukais 5 esat. Tai neužtenka, tikrai. Bet tu nesijuok, žinok, dėl to, kad aš jiem darau dabar tipo su šlapiu maistuku ten tą sauseką. Ir dadu ne tik tai jų tipo bliudelį, bet dar ir kitus. Ir akurat pritrūksta man. Daryti sauseką yra seksas ryte. Sauseką? Seksas duše. Sauseką. Jeigu sauseką seksas, tai gal nelabai gerai. Tai mano namas, ką, dar be grindų. Bet jau lapkričio 15 pradės dėti grindis. Ir, bet jau su lempom šviesa, šildymas pajungtas. Vone yra, tūlikas yra, dušai. Tai jau. Bet labai blogai, kad, žinai, labai namas laikė drėgmę. Ir sustatėm visus tuos, kur susirinkėjus drėgmės. Belė, kiek ten pristatėm, nieko nepadėjo, reikėjo pajungti šildymą, kaip įmanoma greičiau. Bet negali labai greitai padaryti daug šilumos, nes trūkinėtų sienos ten, žinai, nu, kad nesutrūkinėtų. O tie, kurie deda grindis, labai cikingai žiūri, tai ir sako, žinai, nu, mes galim, sako, sudėti, bet jeigu pradėtų po to jas kelt arba čokinėti, nu, sako, nu, blemba, tai, žinai, kantrybė, o atsiprašau, egidukai. Egidogai. Egidogai, jau. Kantrybė, dorybė, tai iš tikrųjų dabar jau pažiūrėjau tą drėgmę, tai jau 15 dieną turi pradėti. Nu, tai ką dės kokią savaitę, daugiau negu savaitę. O kokias grindis bus?
Linoleumas? Ne. Oficinis kilimas, tas, kur net kampai užlinkė. Parodys, papasakosim viską. Paskui jau, kai įsirengsim, galėsim apie kiekvieną kampelį pašnekėti. Rankinas uždažytas, blemo, žinai. Kabliukai iš šviesos jungiklės uždažytas. Turi pradaužyti po tos atsuktuvo, kad jį ne... Tolikė kabliukas tiek kartų dažytas, kad įlenda į tą skylę. Šovimas visas uždažytas. Aš tikiuosi, kad jūs man įkurtuojim padovanosit tą gaublį, apie kurį mes šnekėjom. Disko bolą? Ne, bara gaublį. Bara gaublį? Varas gaublys yra žiūrinis dalykas. Jeigu norėtumėt kalėdams padovanoti, atsiųskit klojimo kanalas.lt. Klojimo kanalas. Aš ir klausau, kur čia. Ir aš galvoju, žiūrėti, palauk. Lyg domenas, bet nėra daugiau nieko. Ne, ne, atsiųskit tenais ir išsiunčia rimtai žmogus paskutinis pinigus. O, užsako, štai. Žinai, gaublį, viską. Jie išsiunčia ir blavo, mėtosi kažkur tai. Tai va, tai bet jau, žinokit, greit gyvensim. Nu, tikiuosi, kad šventes, tai jau sutiksim ten. Jau šventes tenais? Ciklemba, mes jau taip nusikėlė viskas, bet aš sakau, žinai, žmonėm, kurie išsirenginėja namus, tai ką pirmiausia reikia nuspirkti kantrybę. Nes, nu, tai nieko nepadarysim. Pavyzdžiui, net nuo darbininkų nepriklauso, net nuo tavęs nepriklauso. Nu, va, tokia situacija, pavyzdžiui, visi pasiruoš. Grindys padarytos, žmonės laukia, nu, drėgmės yra per daug, tu negali dėti, žinai. Nu, nieks... O tai kas kaltas dėl tos drėgmės? O ten turėjo jos? Būti? Nieks nekaltas, nu, tiesiog reikėjo galbūt, žinai, tada anksčiau ją pabandyti pajungti, bet anksčiau negalėjai, nes tu laukia eilėjai, kol tau ten jungs, kai tiklius padarys viską, žinai, nu, tu niekaip nepaskubinsi tokio dalyko. Tiesiog ir viskas. Ai, jie būtų ir be skaitiklių tą šildymą pasijungti. Aišku. Tai statėm kitus drėkintuvus, bet matai, nieko nepadėjo. Nu, kai padėjo kažkiek, bet ne tiek, kiek ten, žinai. O, žinai, kai tu pasidalini kažko ten, pažiūrėjau, Instagram'e, visi tikrai labai žino viską, ką tau patarto. O šitą tai darykit ten taip, žinai. O šitą tai taip, užstatykit ten drėgmės surinkėjus. Tai kad jau ten hebra stovi mėnesį laiko, tie surinkėjai nieko nesurinka, žinai. Bet užtat, kad turim labai gražią, tai žolę turim labai gražią. Reikėtų mūsų prezidentą pastatyti, nes jisai kempinė yra. Žinot, kas yra geriausias drėgmės rinkėjas? Vaikas. Kas? Vaikas. Laikas? Vaikas. Vaikas. Nes kai būna vaikas, garočia visa drėgmė išmėga nuo jėdingsta. Ai. Tai va, mano tokie namai. Apie bunkę. Reikalaujam apdeito. Taip. Ir turim tris klausimus apie bunkę. Taip. Pirmas klausimas. O tai kitų mano draugų neaptarinėsi, tik tai bunkė? Ne, tik bunkė. Dar pirmas... galima apie Liepą Mondeikaitę, bet... Bet jūs tai bet gal, nenori. Tai gal kitą davai laidą Liepą pasikeidžiam? Būtų nuostabu. Būtų Liepos mėno, gruodis. Liepą pasikeidžiam Liepą. Davai, Liepą atvyks Liepą. Labai gerai, paklausti. Aš tai keli tokį. Klausimai, ryšim su bunkė situacija. Pirmas yra klausimas, kodėl po podcast'o Natalija mums nepaskambino. Aha. Nepasakai. Antras klausimas yra, ar Natalija mus prisimena gražiuoju po praeito podcast'o. Ir trečias yra, ar jau planuoja sekantį mergvakarį vestuvės. Ar pasilikot numerį tos vietos, kur šventėt mergvakarį? Ble. Tai kodėl nepaskambinau, jau čia neturi jūsų kontaktų nei vieno. Ir neturi, manau... Dėl ko nepaskambinu. Neturiu jūsų kontaktų iš nei vienu. Tada, koks buvo pirmas klausimas, palauk. Ne, pirmas buvo, kodėl nepaskambinu. Taip. Antras, ar jūs prisimena geruoju? Jo, taip geruoju. Nieko nesakė tikrai blogo. Nu, širdžiai, nes aš kaip tik po podcast'o, kai mes važiavom pas ją valgyti, tai nieko nesakė. Ir sakiau, kad dar, žinok, šiai mes greitai susisukom. Nes iš tikrųjų kažkaip greitai mes ten, pašnekėjom ir viskas. O ar mergvakarį planuosim, tai manau, kad artimiausius kokius pę metų tikrai ne. Ok. Tegul būna Natalijos santoka ilga. Jo. Paskutinė. Ir paskutinė. Taip. Tai atsakiau visus tris klausimus, taip? Taip. Taip. Gerai. Bet tai vis tik kitą mėnesį dar turėsit kokių klausimų. Nes mes dar kartu su Natkė skrendam į Londoną. O ką ten dainuosit? Tai Natkė su Jonu turi pasirodymas, o aš važiuoju šiaip, apsipirk į Primarką. Parvešim kulnių, turi sakau, gerai? Sakio, kulį mulį. Kulį mulį visokų pripirks. Paskui įdėsiu į tą gariūninę tašę ir man parsūs. Anamfas mikroautobuso vairuotojas, kur per 12 valandų grįžti iš Londono. Du lavonus veža ir tavo šitą į Lietuvą. Plionkiai sužiniautus, tai va. Maistiniai. Parvešė tikrai kokias norsim. Gerai. Mes nes dar... kiek gali su priešiktais vaikščiot? You have no idea. Mes šnekėjom apie Simonos būstą. Mes priešiktkelnį, jo. Mes priešiktkelnį. Linksi galvo. Jo.
Tai kad pas tave irgi buvo džinsų priekis kietas, tai ką tu čia? Džinsų priekis, tai jo, pas jūs būna. Džinsų priekis kietas. Nu. Reikia sulaužyti klyną pas tave prieš atsigant. Jo. Tai jau, kodėl pačios, tu negali, tai pačios tu treningas, kad jis sėdi traška. Čia pakietinimas padarytas. Jo, jo. Čia pakietinimas padarytas tie šikniukia. Kaip pas britvininką. O jeigu ir būtų pakietinimas, tai ką tu nestaprus vyras negali sulaužyti? Gali, dantim. Tai ką tu? Tai greušk. Kaip plotkelė su draugu dar. Nieko savo negailėk. Čia kažkur daina yra. O, nieko savo negailėk. Kas? Čia žasai. Žasų naujas albumas. Nieko savo negailėk daina. Jo, nieko savo negailėk. Rupužė su... Rupužė laižyk. O, o, o. Rupužė laižyk. Tu išvaręs į... O, o, o. Plaukus išlapštyk. Ezopas. Trying to make it. Baigiam. Mes esame rimti žmonės ir šiaip aš esu labai rimtas žmogus ir jūs mane pasikeičiate į tokią laidą, kur reikia visą laiką šnekėti nesąmonės. Tai svaigstam čia gerai. Išleidžiam. Taip. Nusižiūrėjo. Mes pradėjom apie tavo būstą. Kada mes, Jonai, turėsim savo būstus? Tai jūs turit. Mes apie nuomojam. Tai aš ir visą laiką nuomovau iki tol. Bet aš manau, kad klausimas... Čia ne tai, kad kada turėsit savo būstus, bet kada pasimsit paskolą tiem būstam. Kada galėsim sau leist pasimt paskolą būstui. Taip, čia yra klausimas. Tai jau tikrai dabar nesutinku, dėl to, kad tikrai jau seniausiai galėjau pasimt paskolą būstui. Tikrai, taip. Už vandenį mokėti reikia. Už vandenį. Viskas. Egis kainuoja. O tu žinai, kiek egis kainuoja? Tu žinai, kiek? Aš žinau. Va, tai jo. Tai kada mes, ką mes darom, Jonai? Kokia mūsų situacija su, kokia tavo, aš papasakosiu, kokia mano? Aš pagalvojau kelis dalykus, ką aš sau leisiu anksčiau, negu leisiu įsigyti būstą, kokią nori. O, aš irgi. Tu irgi liktyčia pagalvoji. Kaip liktyčia kažkaip. Liktyčia, tai aš savo anksčiau pradėsiu leist nešiot platėjančius džinsus. Į kurią dalį? Ar tu vaikščiasi kaip piltuvas? Ar kaip... Smėlio laikrodžio. Ar kaip Spice Girls. Prieš... Kaip Spice Girls, jie vis bando grįžti. Aš esu savo prisiekęs, kad niekada nešiuosiu daugiau platėjančių džinsų gyvenime. Bet tu kažkada atrasi ir turėsi savo žodžius. Tu... Blema tos varliuko kojos. Tu turėsi ekstistonkų, kai dėsi, kur sakysi, tai negaliu pakęsti. Platėjantys džinsai, tai nebūtinai turi būti per šlaunis labai aptemti. Platėjantys džinsai turi būti aptemti per šlaunis. Ne, būtinai, kaip, gali tiesi, kaip varlytė vaikų karnavalė. Platėja į apačią ir atrodo kaip lapkė varlytės. Jo, kad kaip nuo pačios į viršų kaip flamenko šokėjas galėtum būti identifikuojamas. Taip. Bet man patiko labai Dominiko tas įsivaizdavimas, kur žinai, platėja ne taip, bet platėja va taip. Tai ne platėjantis. Majoro kelnė. Majoro. Su petnešom. Tikrai tokio labai turtingo vyro apvalaus, kur su petnešytėm laksta. Aš tai anksčiau už savo būstą sutiksiu bent vieną giminaitį, kuris imdamas beleką virš vieno kilogramo nepasakys, čia visai rankų treniruotė gaunus. Aš savo būstą leisiu įsigyti vėliau, negu pasakyti, kad foje niekada nebuvo gera grupė, o tiesiog trūko kitų gerų grupių tuo metu. Ką manai apie foje, Simona? Nemanau grupė. O apie Mamontovą? Ne tavo atlikėjas. Ne mano atlikėjas. Neklausau, niekada neklausau. O kas geresnis, Mamontovas ar Mikutavičius atlikėjas? Mamontovas. Bet čia grinai iš profesinio... Jeigu... Neklausau iš tikrųjų. Mikutavičius, ne, tai Mikutavičius dainas, tai žinau. Aš Mamontovo gal net tikrai visiškai niekada neklausydavau. Bet Marijono, tai žinai? O žinai, tą Mikutavičius dainą apie mamą, Dominikas tavo dabar padainuos. Kiek kartų dar aš... Pasibučiuosiu su motina, kol tėvas supyks, kad vėl taip darau. Kiek kartų dar aš išeisiu iš filmavimo, palikę Simoną tyliai sėdėti. Nekam tai, tu ar per tai, mamai jau tai. Šta? Šta? Labai graži taip. Bet labai graži šalėlė. Net aš yra įspaudžiau, grinai. Jonas numetė dainą. Ta daina apie mamą.
aš kaip delfinas pagavau ore, tiesiog užklausę. Jis iš kibera, tokį man. Tokį atžagarę ranką į vandenį. Grinai. Aš anksčiau už savo būstą Winraro licenziją nusipirksiu. Ką tokį? Winraro, ar tu naudoji? Kas yra Winraras? Yra toks, ai, kur suspaudžia ir kur įeini ir kur gali jį nusipirkti, bet jis šiaip nemokamas yra. Ir tu gali pasirinkti jiems sumokėti. Bet tas, o kas tas Winraras? Jisai suspaudžia į tokias, ai, jo, kur suzipina dalykus. Surarina, ką aš žinau dabar? Surarina. Vinzipas yra Winraras. Vinzipas zipina, Winraras rarina. Taip. Atrarino gerai, kad nuotaika pagerėjo. Jau geriau. Atrarino ir pagerėjo nuotaika. Atrarino. Tai aš anksčiau negu savo butą leisiu savo atskirą visos dienos kelionę prie Stelmužės ąžuolą. Dievuliu. Apkabint ąžuolą, pasikrauti energijos. Bliava, Stelmužės ąžuolas, mes galim pasakyti, kad Stelmužės ąžuolas yra tiesiog senas medis, ką? Bet jis ten, jis net vidaus, man atrodo, nebeturi. Jo, jisai išpuvęs iš vidaus. Ten yra sena lenta. Jis yra tiesiog senas medis. Ir žmonės dama važiuoja prie seno medžio, šis tiek kartų buvęs prie Stelmužės ąžuolą. Ir kiekvieną kartą nuvažiavęs pasikrauni protėvių energijos. Kirmėlių parsivežė. Ko? Kirmėlių parsivežė. Mielė aky. Mielė. Aš anksčiau už savo būsto gavimą išsilaikysiu teisės. Prašau. O, bet čia tai toks geras. Bet čia tu teisės laikysi 3 mėnesių bėgį. Tai kada tas bus? Dabar? Tai pabaigsiu skaityti knygutę, prisilaikysiu testo ir tada jis suspręsti užsiregistruosti. Jeigu dabar laikytum teisės, ar laikytum automato ar mechaninės? Gal automatą laikyčiau? Aš irgi laikyčiau automatą, nes niekada nevažiavau su mechaninė. Ne, man tai būna, kad buvo, kad reikėjo vairuoti mechaninę, bet šiaip tai iš tikrųjų kam tos mechaninės dabar. Ir jo labiau, jeigu, pavyzdžiui, Vilniuje važinėjai, nu tikrai visą laiką kamščiai. Ir tave taip užkinu, aš vairavau mechaninę kažkada, tai taip užkinusdavo kamščiuose stovindžinai, pastovi ten, maiginiai. O čia labai easy. Tai gal štai, bet dabar jaučiu, reikėtų man išlaikyti teoriją, teisų neišlaikyčiau. Tai Dominikas laikė, kiek padarė, 27 klaidas už 30. Taip, iš kiek klausimų? Už 30. Tu žinok, aš jaučiu, varyčiau lygiai taip pat. Tikrai, lemba, nieko vis, vis dvi eilutės raudonos klausimų, trys pabaigoje. Kas yra kelias, kas yra šaligatvis ir kokia dydžio vaikai. Ir ar galima vairuoti girtam ir tu parašė visi teisingi atėjai. Visi teisingi atėjai. Tik prieš dievą negalima, pats įrašau savo variantą. Ar dar turės už ką greičiau? Ne. Gerai. O tu dar turi? Ne, viskas, 3 turėjau. Simona turi vieną. Ne, tai jisai taip pakėlė rankytę gražiai. Ja. Tai... Aš tik aš jau namą turiu. Glemba, tau paskolinį. Gerai, tai jau turi namą. Nesvarbu, bet tu turi jį kelių metų senumo kainą, ne? Dabar jis jau pabrangęs bus tau. Gerokai. No. Dabar parduotum už brangiau daug negu pirkai tikrai. Padaryk taip. Užsidirb biškį ir investuok. Dar net negyvenom, tipo jau parduok. Jo. Ne, man tiesiog galiu pasakyti labai atvirai ir nejuokingai, bet tiesiog tiek, kiek tu pinigų sumoki nuomai, tai yra, nu mes, pavyzdžiui, mažiau net mokėsim paskolos, negu mokėjom nuomos, tarkim, kotedžią gyvendami. O kiek mokėjot kotedžią? 102. Ulele. Bet čia buvo kartu nuoma ir ten komunaliniai. Po to, kas pusę metų darydavo, žinai, tokį, nu, tipo, jeigu kažko daugiau ten išnaudoji, netelpi, tai tada visi mokėti reikėdavo. Bet, o pavyzdžiui, paskolos mes mokėsim mažiau negu, na, aišku, dar ten, žinai, papildomi kažkokie tai mokesčiai, visą kitą, nu, kad net ir ant to pačio išeitum, bet vis tiek, nu, tipo, kažkaip namai, žinai, nes tu, kai gyveni kažkur nuomojamam bute, nei tu ten kažkokų remontų nori daryti, nei tu ten baldų nori pirkti, nu, vis tiek tu gyveni su ta intencija, kad, nu, čia yra ne tavo namai. Ir tu nenori gal net ten tiek, žinai, dėti pastangų, ten ar prižiūrėti aplinką, ar dar kažkas toko, nu, pavyzdžiui, nesutvarkysi, va ten, nežinau, tvorelės, tarkim, neužsidėsi gražios, žinai, kuri ten kainuos tau 1,5 gabalo padarytą tvorą, kad šunys nepralystų, tai aš būdavo Ikėjos tokiais dangteliais, tipo, žinai, kur tie žali tokie dangteliai, tai tais dangteliais užkamšydavau tarpus, tipo, kad šunys nepralystų. Tai gal jie nenori gyventi su jumis, jeigu pabėga iš namų? Nenori jų. Tai vat. O sunku buvo rast nuomot būtą, kai esi su šuniukais? Mes kažkaip, neatsimenu, žinok, mes kažkaip labai greitai radom tą kotedžą ir labai, labai, labai faini žmonės, mes iki šiol bendravom su jais, iš tikrųjų. Ir jie patys nusipirko šunį po to, nes jie iki tol neturėjo šuns, bet jie pišukus vat metus ar gal 2 metus nusipirko šunį irgi. Nes atvarydavo pas mus ir sako, kaip faina, žinai. Ar sukerksit?
Nu, kur tau sukeriksi? Nu, nieko nebesukeriksi. Uždėk žvakių gražiai viską. Ne, ne. Duot vieną ilgą makaroną. Kad valgyt to būtų. When your moon hits your eye like a big pizza pie that's amore. Ir taip ar vaikštų, toks aplinkui šefas ir šodis. Džiovanis su kostiumu. Atnešo tokio ilgą makaroną. Džiovanis plaukė gondolą iš. Ok. Norėčiau pristatyti mūsų šios laidos temą. Šiandien turime laidą Kas jeigu, What if, kur pagalvosim šiek tiek ir padarysim tai, ko nepatarė 9 iš 10 psichoterapeutų ir psichologų, tai yra svarstyti, kas buvo ar nebuvo. Pasvarstysim apie savo gyvenimus ir netgi apie jūsų. Jūs mums irgi atsiuntėt laiškų, parašėt apie savo irgi What if scenarijus. Dar aiškiau paaiškinant, tai yra, nu vat kas jeigu, tarkim, Simona būtų akla, pavyzdžiui. Nu ir pašnekėtume apie tokį scenarių. Ką tu darytum, jeigu būtum akla? Nedaug dieve, aišku, bet ką daryčiau? Ar turi taip medžiagas rinktum, tipo, sakytum, šitoj blogai energija? Ne, tai neturėčiau, nu, tikrai. Bet to, jeigu tau ateitų ir sakytų, šitas džemperis violetinis ir tu apsičiupinėjai visą. Kaip aš tau spalvą apčiupinėsiu? Ne, tai tu pasitikai. Ar galit man apčiupinėti ne, tai iš tą spalvą? Tai, va, ne, bet aš jeigu jaučiu būčiau akla, tai tada... Aišku, man atrodo, kad visi žmonės, kurie nemato, nori būti labai nepriklausomi. Žiūrint, kiek yra tas nematymas, nes yra neregių, kurie kažkiek tai mato ir gali vaikščioti, pavyzdžiui, patys ten su lazdele ir visa kita. Nu, ta prasme, kad tu esi pats savarankiškas ir niekas tau neturi padėti. Taip. Tai žiūrint, kokiam levelį būčiau. Ką jau čia daug skaityčiau su tu Brailio raštu. Uh-huh. Ką skaitytum? Nu, kokios knygos yra, tai skaityčiau. Podcastų klausytum. Klausyčiau. Rimtai. Gal, pavyzdžiui, kiek yra žiek, dainuočiau gal. Uhum. A ne? O tu tada... nešiotum akinius nuo saulės, ar būtum kaip ta, kaip bočėlė, ar koks ten, kur tas... Manau, kad nešiočiau akinius nuo saulės. Okei. Okay. Bet tokius kietus, ar kokius nors wacky? Nu, tokius ten... Nu, tai jau ko man parinktų, jaučiu, jeigu nematyčiau, tai jau ką parinktų, tuos speedo, žinai. Da, greičio akinius. Greičio akloji. Tokius. Okei. Okay. O pati rengtumės? Ar prašytum, kad tave aprengtų kažkas ir tipo, pasitikėtum, kad tikrai tave aprengs normaliai, kad tu dabar nesu medžiotojo švarku vaikštai ir tu. Ai, manau, kad man ten būtų nesvarbu, kaip ten mane aprengi. Okei. Okay. Kad ir duotų tuos greičio akinukus. Koks skirtumas jam būtų. Škola hardbas. Nesvarbu visai, nu. Bet arba jaučiu, aš jeigu vat, pasišvesčiau kam nors ten, nežinau. Kažką daryti gero, pavyzdžiui. Aš tai kunigu būčiau. Kunigu? Akluoju kunigu? Okay. Visai fiškė pasakė, kad klasis kunigas Facebook eitų ir būtų klasis kunigas. Tikrai. Turėtum, aišku, su kažko pasibilinę dėl Facebook'e jau esančio tokio pavadinimo, kuris rašo tekstus šmaikščius apie bažnyčią. Ant kofeino padelio. Ant kofeino padelio, jo. At a klasis kunigas. Kur užrašo ant balto lapo tris eilutės ir į Instagramą įdeda. Jos akis čia dabar. Jos akis čia dabar, o ne ten taškas praleista galimybė. Oh, hell yeah. Jos tai aklasis kunigas. Aha. Aklasis kunigas. Išmesto vaiko haiku. Tai va, čia yra what if scenarijai. Tai prieš tai, prieš įsivažiuojant į šią temą, mums, manau, reikėtų ir persirengti tam, kad būtume patogiai ir gražiai. Ir nesmirdytume. Kalbėk už save, sister. Viens, du. O. Aik, saskuoždėjau. Wow. Ar aš galiu pasakyti, kaip jūs atrodot? Mes labai grįžėtume. Atrodo, kad motina pabėgo iš moterų kalėjimo ir parnešė savo neįgaliam sūnui sportinę aprangą už tos visus metus, kuriuos jinai prižiūrėjo. Apipirkau. Mes atrodom, kaip Dwightas Iversas, Celticsui įžaidėjas, bilinėjantis su savo gold diggerio žmona, kuri dabar už meilužės nužudimą yra atvesta iš šito. Ir žinai, nu, nes krepšininkas turi žinot, kad krepšininkas visi. Bet šiaip gerai atrodom, ar tiktų man būti krepšininku. Ar galėčiau būti aikšteliai, toks kaip dabar atrodo. Galėtumėt sutikti tokį žmogą kaip aš? Viską įvertinus manį. Galėtume. Tu, iš tikrųjų, tai tu atrodo kaip tas žmogus, kur pripizdėlina močiutei, kad eis sportuot, bet neis. Ne, bet ar galėčiau būti... Čia kaip aš prisipirku daug sportinės aprangos, bet neinu sportuot. Būtų tokia fotkė, galėtų mano tokia būti.
Manau, tu labai tiktum su šitą aprangą į filmą su Vilu Farelu, kur jūs iš NBA tyčiotumėtės, buvusi kokį krepšininką ar kažką. Jo. Žinai, vienas iš tų filmų. Aš būčiau, žinot, būtų kaip tas Little Miss Sunshine Bayeris, aš būčiau biškiniai galus, kur labai patinka koks nors krepšininkas ir jūs mane vežtumėt į Kaliforniją pamatyti šito ir būtų feel good komedija, kur... Jisai tiktų į tą kosminis krepšinis. Blemba, tikrai motina pabėga iš kalėjimo. Ir savo sūnų nusiveža pažiūrėti saulėlydžio. Peanut Butter Falcon arba Little Miss Sunshine. Va čia yra tas feel good pabaigoj, kur sutinka savo... Ką aš turėčiau sutikti, kas mano turėtų būti? Stefas Curry. Ir aš važiuoju pas Stefą Curry ir nusiveliu, kad jisai žiūri žemas, žinai? Jo, žemesnė šiaip už tave. Ir tai va, ir tada, bet man tada parodo, kad viskas gerai ir mane gal kurie nusiveda į NBA varžybas. Ir tau pasako, kad tu žiūrėk, tu esi toks pats didelis kaip Stefas Curry. Viską, ką jis gali padaryti, gali ir tu, bet blėt, negali. Negali niekaip. Genetika, įdirbis, aplinkos požiūris, viskas prieš tave eina. Taip, tai va taip atrodytų mūsų filmas, Simona. Bet tu nuostabiai šiandien apsirengiai. Taip, matot ir susiderinau viską. Ką šitie duoda? Kas čia yra? Kas čia yra, Jonai, šitas va daiktas? Nu, čia yra burleskas. Aš suprantu, kad aš atrodau kaip prezidentienė. Tipo, jeigu tavo... Tipo, aš atrodau kaip Adamkienė, jeigu dar pirštinės mėlynas užsidėčiau, aš galėčiau vaikams aukų ieškoti. Bet... Lietuvos sporto federacijos prezidentienė. Taip, jo, bet šitas kas jis, ką iš apšildo? Aš tai manau, nežinau, bet galvoju, kad čia reikėtų dėtis maikutę po trumpom rankom ir tada šitas. Žinai, tai kaip tada... dedasi bėgimo tas kelnes ir tada šortus, tipo. Bet tada yra apteškė visą. Čia kažkoks ir, nes aš girdėjau, kad šitas šiaip atseit šildo alkūnę ar kažką daro, nu, tipo, šilčiau tiesiog. Nu, tai turbūt, jo, aš spėjau. Šitas... Prakaitas. Čia prakaitas, tam nevarba jėkis. Ok, aš mokausi kažko naujo. Taip. Gerai. Gerai. Ir dar būna, aš nešiau daug, kai sportuodavau tokį riešą, kur irgi gali nusipalyti prakaitą su riešiu. Bet vienu metu buvo labai madinga jį tiesiog nešiot. Taip, jo, esu nešiojęs. Taip, irgi su to pačiu Naiku. Koks aš žaidėjas esu, Jonai? Kas yra Lakers trečias? Man atrodo, Anthony Davisas. Taip. Teisingai. Antonio Davy. Šito nebūčiau niekaip sugebėjęs pats taip greitai ir paprastai pasidaryti ir save apsirengti, ir tu save apsirengti, kaip tu norėjai, jeigu nebūtų Sportlando. Negalėtum taip lengvai iš kalėjimo pabėgti, jo, ne. Jeigu nebūtų Sportlando. Tai mirksi ekrane, negalvojam taip. Pažiūrėk, kaip gražiai atrodo, matai? Tikrai, tikrai labai gražiai. Žiauri gražiai. Taip, sąsavas. Wow, kosmosas. Ir dar užmačiau vieną labai labai gražų, labai gražias tampres ir labai gražią liemenėlė sportai. Kas yra tamprės? Yoga pensai? Nu, sportų, tos timpos. Ką aš žinau, kaip jos čia vadinasi. Ar matavaisi? Teisingai. Nesimatavau, nes labai žinau. O jeigu bus kameltojus per jas matysis? Ką tada? Tada bus negerai. Bet manau, kad ne, šiaip, nu, jau kaip palėti medžiagą, taigi sprinti. Kokį laikraštį susukta reikia įsidėti kažką tai? Gal kokį pakėtinumuką? Aha, sausainį. Gal sukietinsiu aš jas. Atšildytą vatą. Gal aš jas tiesiog sukietinsiu ir bus gerai. Sučiausiu tai. Nu. Kaip lietuviškam kine, kaip būčiau esi. Taip. Aš tai nebūčiau niekaip taip gražiai atrodęs ir sportiškai. Ir tu taip pat, Simona, nu, tavo grožį mažiau pagalbos reikia, mano daugiau, bet ir tam padeda... Sportlandas. Dominika sėdi. Aš nebūčiau taip gerai atrodęs. Žinau, Simona, tu šiaip už mane gražesnė, bet dabar mes vienam lygiai. Jo, tu dabar sėdi su savo raudonais marškiniais. Michael Jacksoną. Ir, o aš, va, aš skarinau Tipin Pipin. Aš pirmą kartą gyvenime matau tave, Dominikai, taip gražiai atrodant. Taip. Tokį spalvingą, tokį charizmatišką, tokį... Prašau mane palaidot šitose rūbose. Tokį tiesiog portu kvepiantį, tokį atsidavusi, grinai tokiam judesiu, žinai. Tikro vyro muskusu. Ir tu nebūtum taip gerai atrodęs, jeigu ne Sportlandas. Jo. Tikrai, tikrai mano kojinės neatrodo, kad aš būčiau šiandien višta šėrės. Jeigu tu pasižiūrėtume tokį kraiginio koją. Kraiginio. Kraiginis. Tai nieks manęs taip gražiai niekada neprengtų apart Sportlando. Jau galim sutarti. Kamuolys čia mūsų. Kamuolys. Žero dugne. O bet užtat va, Dvaito Aivorio, Maikutė, golfas jūsų rankom ir pump the jam, pump it up, šitas. Visi šitie dalykai yra... Visi šie dalykai yra kokioj kategorijoj?
Sporto. Teisingai, sporto kategorijoje. Ir jei visai dabar galite gauti su kodu sportuok 30% nuolaidą, lygiai taip pat kaip ir visada, nueinate į webą, surašote. Jeigu nepamatysite ten kažkokio spec ženkliuko, tai nereiškia, tai jau bus pritaikyta, matysit galutinę kainą, kad pritaikyta, tai kėdai visokie, visas šitas dalykas jūsų, nežinau, ką jūs ten kilnojat, bėgiojat, žaidžiat kašį, fūlę, kad ir kas, Sportlandas got you covered, nuoroda video aprašyme apačioje ir nepamirškite kodą sportuok 30. Bet nebūtinai tuos drabužius galima naudoti ir nešiuoti tik tai, kai sportuoji. Namuose su timputėm lakstyti yra geriausia. Uh-huh. Nu šiaip rimtai. Su pėtkelėm. Pėtkelniam, su getrum. Mamos pėtkelniam. Taip. Sak, vyras prabėga. Arba jeigu išėjote neseniai iš kalėjimo, irgi apipirkite savo vaikus. Apipirkite? Apipirkite. Nuliekit vaikus. Nuliek vaiką, senė. Nuliek vaiką. Nu jo, bet tu labai jau šiandien toks gražu. O jūs esat girdėję tokį pasakymą? Va Dominikas atrodo kaip nulietas. Čia tu man dabar lupė odą. Čia pas mane tai organai pradės matyti. Dominika, ar kas nors tau yra kaip sakys? Matai, neina per Gerai. Mums pradžiai reikia išsiaiškinti, kadangi mes jau šnekam apie šitą savo what if temą, kas jeigu, ar yra tarp mūsų tikinčių arba kaip tik netikinčių likimų? Pasisakykit, pasidalinkit. Tėlai. Aš galvoju, žinok, apie šitą klausimą, bet ar aš taip jau visiškai ten tikiu likimu, kad jau negalėtų jo, kaip čia, jau kas tavęs laukia, tipo tas ir bus, tai nepasakyčiau. Uh-huh. Bet aš tikiu tuo, kad ir kaip čia, žinai, tas banaliausia frazė, kad kiekvienas esam savo likimo kalvis. Mhm. Tai aš tikiu tuo, kad mintys materializuojasi, ta prasme tai, ką tu galvoji, kaip taip. Tu linkoji, tu prisišauki tą dalyką, bet aš labai kažkaip apie negali sakyti, vienos situacijos tikėtum, kitos situacijos netikėtum, nu, pavyzdžiui, žinai, nu, aš labai dažnai pavartoju tokį dalyką, nu, nelemta dar, pavyzdžiui, žinai, kodėl ten, pavyzdžiui, čia kaip pavyzdys prieš tave, aš turėjau, pavyzdžiui, sėsti į vieną mašiną, kuri padarė avariją ir žuvo du žmonės ir čia buvo 10 minučių skirtumas, kai aš tiesiog, žinai, sakiau, nevažiuosiu, aš važiuosiu su kitais žmonėm. Ir viskas, taip, nu tai ką, tai čia nelikimą, žinai, jo. Geras. Čia buvo toks dalykas, jo, ir aš tik tai grįžau namo, jau į namus ir man paskambino ir sako, okay. Užsimušėjai. Su naujaisiais lietuviais važiavot iš konco? Taip, po grupėje važiavo. O. Čia rimtai su tas įvykis? Jo, mes dainavom. Šakiuose, man atrodo, dabar neatsimenu. Ir aš grįžau namo su Haraldu, kai mes turėjom vasarą koncertus, kai važinėjai per super fiestas visokias, mhm. Labai daug visokiausių ten miestelių. Tai jie tiesiog, jie mes dainavom, dar tada buvo šitos pikupanos, čia labai seniai. Ir jie dainuodavo, ir mes pastoje sutikdavom, žinai. O kuo skiriasi naujai lietuviai nuo tipo grupės? Tai kad nieko, man atrodo, jie tenai buvo parodyti, kaip kas institutas buvo. Bžeskas, Kiguolis. Ir Ašaka, Džonis raketa ir rankelė, krengas ir rankelė. Nu tai va, tai pavyzdžiui, čia gali, man tai nejuokingi šitai vairi, gali dvien kiek norit, bet pavyzdžiui, čia kaip ir netikėk likimo, nu pavyzdžiui, va, nu, čia aišku protas buvo įsijungę, žinai. O jie blaivus važiavo? Aš dabar neatsimenu, žinau, kas tenai vairavo, bet kas vairavo, tai geras turėjo, laikas. Ne, turėjo būti blaivus tikrai žmogus. Nes jeigu ką, tada aš būčiau vairavo sprinti. Niekada neleiščiau sėsti už vairo, jeigu arba važiuoti žmogum, kuris matytum, kad ten geria ir dar kažką. Bet tom, kai tai leidai? Nebuvau šalia. Čia, žinai, čia mūsų jau pasiteisinimai prasideda. čia jau pilka zona. Bet, nu, žinai. Okay, tai... Tai va, tai ir tikėti ar netikėti likimu, nežinau. Tai gerai, ačiū nuo Simonai. Nuo situacijos gal priklauso. Ačiū tau, Simonai, kad nesilaikai. Šiaip, aš manau, kad pliusas tikėjimo likimu yra tas, kad tame, kas vyksta, nėra jokios tavo atsakomybės. Niekada. Bet yra ir minusas, kad greičiausiai chujovai vyksta. Nes žmonės dėl gerų dalykų nelabai prisimena likimo. Mhm. Žmonės, kai netenka tėvų, sako, nu tai va čia likimas, nes tai yra kaupinimo su netektimi ar su kažkokia tai trauma mechanizmas žmogaus smegenyse. Mhm. Bet kai geras dalykas, tai kai bičas laimi loterijoje, tai jisai žinojo kurios skaičius užrašyti 7 šeilės.
Bet kodėl ne visą laiką žmonės galvoja apie likimą tik tai tada, kada atsitinka kažkas tai negerai arba blogas dalykas. Nu, bet pavyzdžiui, jeigu ten nusilauži koją, tai čia likimas. Jeigu ten, žinai, ten nu, bet jeigu ėjai išdavinėti savo žmonos. Susimetėjai su žmogum, su kuriuo paskui buvo chujovai, nusakai, nu ką padarysi, likimas. Ėjai žaisti į, nu, ne likimas, į futbolo varžybas, kuriuose jau buvo užsakyta, kas turėjo jeigu, laimėti ir susilauži. Čia likimas. Čia likimas. Jeigu tu susimetai su žmogu... Jeigu tau jis net nepatiko, bet tai jau stovėjo, su gėlėm važiavo, nešė dovanas ir taip prisipisa, čia likimas, kad... Čia yra pasirinkimas. Žiūri, o du vaikai. Kas o tai nelikimas. Kur yra riba tarp likimo ir pasirinkimo? Nu, aš tai manau, kad čia nelikimas, čia pasirinkimas yra. Tai... Viskas yra tiek pat likimas ir tiek pat pasirinkimas. Nėra skirtingų savokų. Nes likimas yra tiesiog pasirinkimas, kurio tu galvoji, kad nepadarėjai ir už tave kažkas jį padarė. Nu, bet likimą, kai kurie žmonės, pavyzdžiui, kai kalba žmonės apie karmą, tai daug kas labai irgi tą patina likimas ir karmą. Nu, tipo, jeigu tu, kaip čia, jeigu tu kažkam padarysi kažką negero, tai žino, kad ten, tipo, apsisuks lazda, grįž tau per kažkokį kitą dalyką, ne? Tai karma keičia likimą, bet likimas ne, nėra karma. Jo, bet jeigu pagal šitą savoką, karma yra atpildas už tai, ką padarėjai, o likimas yra suprogramuotas tau kelias. Karma yra atpildas, o likimas yra... Tai, ko tu nekontroliuoji. Karma yra dalykas, kuris pildosi, tu pildais arba gero, arba blogo, ir tai, ką tu duodi, tau yra atgal. Taip. Nu, bet, žiūrėk, kodėl, pavyzdžiui, jeigu likimas, ane, jeigu tu sakai, kad karma yra tipo tai, kad kas gera ir bloga, bet, pavyzdžiui, tu savo likimą galėtum irgi pasirinkti su tam tikrais sprendimais, ane? Jeigu, tarkim, priimsi kažkokius tai negerus sprendimus, taip. Čia aš tiesiog garsiai svarstau, žinai. Negerus pasirinkimus, tai, tavo likimas, nu, negalės sakyti, kad ten, o, mano likimas labai buvo geras. Tai tu likimu vadini visus įvykius nutikusius tavo gyvenime, kurių tu negalėjai įtakoti. Kurių negalėjai įtakoti. Nes likimas yra, arba tu, jeigu tu tiki likimu, tai viskas ne tavo rankose, jeigu netiki, tai viskas tavo rankose. Viskas. Čia. Nu, bet plius yra atsitiktiniai veiksmai aplinkos, į kuriuos tu gali papulti. Ir tu tuos atsitiktinius aplinkos veiksmus tada vadini likimu, ten išbėgusi keulė į kelią, kur tu sudaužai mašiną. Nu taip, bet aš turiu menį, kad čia konkrečiai reikia... Žiauriai graži merga mirkteli akį materialistai. Kaip? Žiauriai graži merga mirkteli akį tau materialistai ir tu čia, pribėgi kaip šuva su septyniais šotais. Bet, nu, nesakyk, ta prasme, reikia tikrai kalbant, negali kalbėti apskritai, turi konkrečiai su pavyzdžiais kalbėti, kalbant apie likimą. Taip. Nes jeigu čia abstrakčiai, tai bet, čia, nu, bet, negali atsakyti, pavyzdžiui, tiki gali? Ir, nu, bet tikrai, rodis? Pavyzdžiui, pasakyk, va, Dominikai, tu tiki likimą ar ne? Ne, tai savoka, tai tokia, nu, filosofinė kažkokia savoka, bet ne, ne. Nu, tai, va, labai irgi abstrakčiai nes jeigu tu tiki likimu, tu paneigi, kad pasaulyje gali vykti kažkas atsitiktinio, kur gali vykti atsitiktiniai dalykai. Nu, aš tai kartais tikėčiau likimu, kartais ne. Bet irgi neįmanom, arba tiki, arba netiki, tu negali kartais tikėti Dievu, arba kartais dėl to, kad aš tapatinu, Seni, tu... Matikas prancūzijai dienas dabar, Seni, tu gali dėl to, kad aš pagal dievo. Situacijas, matai, vertinu, bet čia mano tiesiog požiūris yra, aš pagal situacijas tiesiog įvertinu. Šiaip tai aš nesėdžiu ir nevegetuoju ir negalvoju ten apie likimą, o koks man bus likimas po 10 metų, žinai. Aš galvoju, kad aš pati galiu susikurti savo gyvenimą kažkokį, kokio aš noriu, kaip aš suprantu ir kaip man atrodo, žinai. Gal tai yra likimas, kad tu gali tai pasidaryti? Nu, tai čia, vat, ko toliau iš mano patirties likimas, tai visą laiką būna nesėkmingų gyvenimo pasirinkimų pasiteisinimas. Sėdi kažkoks žmogus, kuriam nesiseka, ir kai tu pasakai, tai čia likimas, reiškia, tu nebeturi prisimti atsakomybės už jokius veiksmus, kuriuos tu padarei, nes viskas yra nuspręsta už tave. Ir likimas, tai turi pavyzdžiui, bet šitą pasiteisinimas. Šitą dalyką karma iš kito gyvenimo irgi yra panašus pateisinimas, kai pavyzdžiui, Indijoje šnekėjom su dalitais žemėlasis kasto žmonėm, tai jie nei vienas nepasakė, kad fuck this society ir aš einu visus išpjausiu su peiliu, nes manęs neįleidžia į šventyklą, nes aš ant tiek jiems esu škvarnas. O jis sako, nu va, nu taip gimiau, nu toks likimas mano. Nu va, taip ir dabar sėdžiu ir purvinoju upėjai valti. Valtim žmonės plukdau ir atiduodu didžiąją dalį pinigų ir žmona laukia, kurios nekenčiu, nes surado kažkur tai. Likimas. Bet tai tie tėvai surado tą žmoną. Ir visuomenės santvarka yra tokia, kurioje tu gyveni. Ar visuomenės santvarka yra likimas? Nėra likimas. Yra logiškai paaiškinama. Ir tas bičas tada sėdi ir nebėra problemos, kai tai yra likimas. Nu, bet man, nu, čia tas pasiteisinimas toks. Nes jisai žino, kad nieko nepakeist, pakeist jam kainuotų per daug ir greičiausiai jisai žūtų bekeisdamas. Todėl smegenis sako, tu nežūk, nenusižudyk ir va čia yra likimas toksai tavo. Nu, jis užsustinko, bet čia, žinai, žmogus pats pasirenka, vat, kaip jisai, koks požiūris, nu, tu niekada
niekada nepasakysi, kaip kitam žmogui gyventi, jeigu jisai pats neturi savį ir ne, jisai nenori iš jūsų nieko keisti ir nenori nieko įdėti jokio indėlio į savo gyvenimą, kad jisai būtų geresnis. Tai jam yra paprašiau tiesiog pasakyti, kad va, čia man likimas dabar yra gulėtoj, murzinoj, upėj, žinai, ir tiesiog gyventi. Bet to pačiu jis ir negali nieko pakeisti. Jeigu jis bandytų pakeisti, jį užtvatytų pagaliais. Nu. Reiktų kritinės masės. Mano pliusas tikėti likimu yra, kadangi esi laisvas žmogus, gali staiga sugalvoti esąs savo likimos kalvis. Minusas, toks likimas, kokį nusikalsi ir bus, tavo, ir bus paruoštas tavo lemties. Taip. Paradoksas amžinasis. Ar turi dar pliusų? Taip. Pliusas yra, kad profesija tau parinko neprastas pasiruošimas egzaminams, o likimas. O minusas, kad gal vis tiek nedirbsi pagal profesiją. Kaip minusas, atsiprašau? Minusas vis tiek nedirbsi pagal profesiją, greičiausiai tai. Aš buvau dar pasirašęs vieną... Ties pirma šita tema, kad pliusas yra tikėti likimu, nes tu parašai tada dainą, nekaltinu savo likimu ir laimi realybės šau. Taip. Mums reikia, palauk, mums reikia Simonai sukurti kokį nors hitą, kad Simonai išėjtų į kokį nors realybės šau ir nušluotų. Neįstų Simonai realybės šau. Bet jeigu tau taip sutaršyt plaukus, ten dantį išimt ir tokią padaryt ir sukurt tave, kad tave rado. Likimu. Jo, ir kad tave ten... Tave rado aklą. Jo, tave rado aklą ir atlaižė akis tau Valinskas, kad praplėštų ir kaip kačiukui ir tipo mes tave atvedė. Nukirmino. Nukirmino. Jo, tokia tabletė per pusę sutrynė į kumpį, visą kitą. Ir tave atveda ant scenos ir tu tipo buvai rasta Klaipėdos uoste tarp išmestų iš jūros šiukštas. Buvai prisisiurbus prie molo. Išmestas ruonis. Ir bičas prisisiurbus ėjo. Buvau grinai. Taip išskestam kojom prisisiurbus. Tokia ir tave sulauštavo. Tave sulauštavo atlupo. Pasirodo, tu saugojai paskutinę nusiuntą, kad taip. Žaibas nenutrenktų. Ir prisisiurbėjai taip. Ir dabar tave atveda prieš Samą Džiazų ir Jampolskį ir jie su trim raudonais iksais ir tu ten tokia visa ir tau reikia sukurti. Ir Mikutavičius Golden Buzzą duoda. Ta. Taip. O kas yra Golden Buzzas čia, kai kur jau viskas į finalą eini. Kur Mikutavičius atvaras yra Golden Buzzas. Golden Buzzas. Va tokį. 200 eurų. 200 eurų. Ne, tu seniai gali, ką nors ne kaip iš viskio reklamos pasakyt. Pliusas, kad atsirado grupė Destiny's Child. Minusas išyra. Galikimas. Taip, pliusas atsirado Beyoncé. O. Minusas atsirado ir Kelly Rowland. Susitokia su Jay-Z. Pliusas, viskas, ką nutinka blogo, gali suversti likimui. Nu, čia jau aptarėm šitą. Minusas, gavęs sekso iš gražios moters, negali girtis ją suviliojęs, nes tai nutiko dėl predestinacijos. Taip. Pliusas, laimėjai loterijoj. Minusas, 50% ROI'is. Prašau paaiškinti. Lietuvoje yra įstatymas, kad loterijos perdalinat gal 50% to, ką surenka parduotais biletais. Aha. Tai jeigu tu laimi loterijoje, matematiškai reiškia, kad tu kitą biletą praloši, jeigu atgauni pinigus. Ir jeigu jie surenka ten, tarkim, 5 milijonus eurų, jie išdalina 2,5. Tai reiškia, kad kiekvienas lošiantis loterijoje ilgą laiką yra tiesiog pralaimėtojas ir neteko savo pusės pinigų. Tu matai. Aš žinau, kad yra didesnė tikimybė kažkur čia. Kažkur. Ar čia tiesa, ar netiesa, bet didesnė tikimybė, kad tave greičiau nutrenk žaibus, negu kad tu laimėsi loterijoje. Jo, yra ties Amerikoje Powerbowlas, kur keliasdešimt milijonų dolerių būna, kur tikrai žmonių gyvenimus pakeičia. Ir yra žiūri faina istorija, kur vis tiek visi beveik grįžta į tą... Vienas smagiausių dalykų yra Powerball interviu, kur žmonių klausia, ką jie ten pirks ir kur ten žiūrėkia. Ir kur išleido, ne? Ne, kur išleido. Žmonės eina į tas vietas... Pirkti bilietų. Bilietų ir jie ten pildo ir prieina, sako, kam jūs išleisit. Nu ir ten viskokių prikolistų atsiranda. Galėsim įdėti ekrane. Šiaip loterijos yra tiesiog outright skemas, kurį kažkodėl leidžia valstybė. Nes jis nėra užsidarius tamsiam kambarį su kontratą ir gal loterijos nebuvo valdomos tų mafijos, pavyzdžiui. Bet dabar yra, pavyzdžiui, loterijos, momentinės loterijos internete, kas yra absoliučiai gamblingo dalykas. Tu trini vieną bilietuką po kito ir žmonės turi priklausomybę loterijoms. Kad turi ypač šitam scratch tickets. Kad žmonės turi priklausomybės loterijom, tai taip. Jo, ir jiems labai brangiai šitą priklausomybę kainuoja, nes tai yra ta pati lošimo priklausomybė. Taip. Ir kazino
kad ir kaip šlikščiai tai skambėtų, dar turbūt yra didesnė, sąžiningesnis žaidimas negu loterijoje prieš kazino. Galiausiai vis tiek prapisi, bet edžas kazino yra mažesnis negu loterijų rengėjai. Tai koks čia bus likimas, jeigu laimėsi milijoną? Geras. Nu jau milijonas dabar jau taip tipo, jau čia žinai. Ta, anksčiau milijonas litų. Milijonas. Ne, milijonas litų, atsimenu, anksčiau atrodydavo, kad wow, kosmosas, dabar jau ten kiekvienoje loterijoje matai, kad tai pusė milijono ten eurų, tai milijonas. Na. Dabar tai... milijonas litų būtas trijų kambarį naujamestį. Jo. Pakeičiantis prie, gyvenimo prie dalykas. Prie halės turgaus dviejų kambarių su viena stiklinė siena. Tiesiog. Bet aukštos lubos. Bet aukštos lubos, taip. Man kažkokį rodė visma šitą... projektą. Kur projektas ir pasistatė namų kažkiek šalia ežero. Labai tipo prabangus būstai ir visa kita. Ir išdžiuvo ežeras. Lietuvoj? Aha, išdžiuvo. Pavogė ežerą. Išsėmė su ksamčiu. Ir tas ežeras išdžiuvo. Jis nusipirki prie ežero. Ir... Bet, tai, ai, bet tai tada dirbtinai nebent gali apvaisinti vandeniu. Į kitą ežerą turi prileisti. Pripils vandens iš vandentį, kad tiesiog jau. Nes, taip, nes žemė į suprantą. Tai kainavo, primeti. Tai ir visiems tai po namų ūkis, su kokia bendryja. Visiems po 700 eurų už vandenį eina per mėnesį. Po šlangutę daveda tokią. Eikti savo. Plema, bet. Tikrai baisu. O ir toliau pardavinėja namus prie to išdžiuvus ežerą. Ar toliau pardavinėja, nežinau, bet sakė, labai greit išpirko. Ten tokiam yra aukštėja, tipo yra ežeras, tada aukštėja pastatai ir jie visi mato ežerą. Nu ir ten išpirko. Ir tada išdžiuvo ežeras. Eik, tu išdžiuvo ežeras vietoj ežero keulių fermai. Servisą. Tiesiog palieka tokį žiojėjantį dalyką aptvertai, kurį eit negalima nieko. O čia būtų nes... force majoras, tipo, jeigu tu kaip pardavėjas, nu vat išdžiuvo ežeras, ką patys. Jo, nes tu ežero nepardavinėjai ir manau dokumentuose neprašyta, kad niekas nepavogė. Nu, tai aš neišsinešiau to ežero, jisai buvo, jūs taip, matyt, kad taip. Buvo. Tipo, dievo pirštas. Likimas. Čia yra likimas, ir paskui žiūrėti duobę tiesiog. Jo. Eina savo. Tai likimas, nelikimas, what if scenarijai mūsų tęsiasi. Turiu jums klausimą. Taip. Kaip, va dabar pagalvokit apie savo lytį, kas jūs esat. Aš esu neidentifikuoju savęs kaip jokios lyties žmogaus. Aš esu vyras, o tu Simona? Aš moteris. Matai, Jonai, gal ne taip ir sunku. Tas, kur gėjų konversijos stovykla, žinai, sėdė štai, va. Matai, kai nori... Pasipučiau su Simona, tai pilupas, va, matat, ką galėtume. Kai nori įmanoma, kai nori galima. Tai va. Kaip mes įsivaizduotume gyvenimą, jeigu mes būtume priešinga lytis, negu dabar esame? Čia man buvo sunkiausias klausimas, iš tikrųjų, kaip aš įsivaizduoju. Kaip aš gyvenčiau, jeigu būčiau vyras, aš neįsivaizduoju. Tikrai, žinok, taip galvojau. Iš visų pusių galvojau, bet neįsivaizduoju. Ar gerai? Žinau, kad, pavyzdžiui, galvojau, kas būtų kitaip, jeigu, pavyzdžiui, aš gyvenčiau vyro kūne. Aha. Tai tikriausiai aš būčiau... kaip čia, jeigu būčiau vyras, tai tikriausiai turėčiau mažiau pokalbių ten su mergom pliotkinant. Visiškai. Nu čia žinai kaip. Taip. Gerai, tiesiog, ar tu būtum... Bet apie tokius paprastus, žinai, gerai. Dalykus pagalvojau. Ar tu būtum kietas vyras? Ar tu būtum toks, tipo... Aš kažkodėl dar galvoju apie tai, kad jeigu aš būčiau vyras, tai tikrai sportuočiau. Taip. Nežinau, kodėl. Tikrai galvoju. Ir būtum labai tvarkinga. Tvarkinga būčiau, tipo, sportuočiau, būtų mažiau pliotkinimų apie belekanų, ten apie orą, žinai, kaip susirenkam panus ir apie viską. Visus turim apšnekėti. Kaip Deividas Šalenga. Ar tu įdėtum į kašę, jeigu būtum vyras? Jo. Tai jeigu būčiau metro dviem, tai neįdėčiau. O jeigu metro aštuom... Nu, bet ir nebūtinai. Gal man, pavyzdžiui, visai būtų neįdomu tos krepšinės. Bet turi vyrai būti įdomus krepšinės. Taip. Tu dar... pažiūrėk į mane, tu matai, aš net kaip atėjau šiandien į ofisą apsirengęs. Nu, dar kažkas... Rengis tuo, ką nori dirbti, o ne to, galvojau, kad jeigu būčiau vyras, tai tikrai būčiau koksai verslininkas. Žinau, kodėl. Sportuojantis verslininkas. Sportuojantis verslininkas. Kokios moterys tau patiktų? Kokios moterys man patiktų? Pasakyk tokios, kaip tu maldauji. Tu būtum paparšiknų vyras. Ne, kad man patinka, kad man gražiausnis ir juoda plaukės merginos, tai man taip. Taip, tai vat kaip dabar įsivaizduoju. Bet čia tiesiog, žinai. O krūtinės ar užpakalio būtum vyras? Tiet sorės. Žinok, bet man iš šikna, nei papai nėra svarbu. O tai... Nu, tipo, man toks bendras vaizdas turėtų būti proporcingai, žinai. Berniukai. Bet rimtai, pavyzdžiui, modeliai? Negaliu. Manės kinas. Negaliu vertinti dabar, nes, pavyzdžiui, man tikrai nėra ne tiek labai svarbu krūtinė, ne tiek svarbu užpakalės. Nu, tai... O turėtum savo roko grupę? Duša. Ne. Duša svarbiausia. Neturėtum? Ne. Mm.
O nešiotum dižuotas polo maikės? Polo? Ne, nešiočiau polo marškinėlių. Jeigu galėčiau, visiems vyram išmeščiau iš viso polo marškinėlius. Kodėl? Taigi, nes tu, man labai negražiai. Kaip tu gali atrodyti kaip golfininkas arba bičas, kurio tėvas galėtų padėti prostitutę paslėpti? Nežinau. Gal nors be polo marškinėlių, ne? Man labai negražu. O jeigu ateitų prie tavęs Hugh Grantas su polo marškinėliais? Nu, tai ką? Hello there. Hello. Mm-hmm. Ne, bet tai čia nėra toks dalykas, kur... through jeans. Nėragi toks dalykas, ten, kad tu jau dabar, jeigu ateis su polo marškinėlis, tai viskas jau tipo, čia negali išneikės. Taip, nenori atmušt potencialių jaunikio. Aš nesakau, gal aš kažkada gyvenime ir pati padarysiu, nu, pavyzdžiui, polo marškinėlis, kad, žinai, žmonėm jie patinka ir jie juos perka žmonės. Taip. Bet tu, nu, nepaleisim dalyko, kuris tave verstų vemti pačią. Nu, matai, aš tik padarau tai, ką aš pati nešiočiau. Tai, bet ką tu žinai, gal tai kada pavyzdžiui, kažkada... Nu, kailiniai? Ne, nešioju aš kailinių tikrų. Tik tai dirbtinio kailio. Tai ir dabar yra pirštinė su dirbtiniu kailiu. Okay. O yra koks nors gyvūnas, kurį nešiotum kaip kailinius? Ne, aš tik dirbtinius. O tai Jonas, kas yra, jis tokią mašiną varą, negali tau kailinių? Bet... Aha, kas jam yra? Ne, jisai gali, bet nereikia man. Okay. Aš net ūgų neturiu dėl to, kad ten iš gyvūnų yra padaryta. Kiaulės koja vidų išskobė ir bet aš nesu ten tokia labai, plaukų, žinai, kad jau ten šakės viskas. Jis smyčium patrina. Nėra tokio dalyko, kad jau ten nenešiosiu dabar jau, žinai. Nu, tiesiog laikau savo principu. Dėl to, pavyzdžiui, aš jau esu visiškai mėsėdė, bet aš jaučiu, pažiūrėčiau daugiau video, kaip ten, žinai, gyvūnus kankina, arba ten, kad mes valgom ten kokį jauną jautuką, tai susisuktų man šarabanai ir gal visai būtų neblogai pažiūrėti iš tikrųjų galvoju. Aš nežiūriu to filmo Netflix'e apie aštunkojį. Aštunkojo nes... filmo. Tada nevalgysiu. Octopus movie. Kaip? Octopus movie. Yeah, movie octopus. Bet rimtai jisai kažkaip taip, kaip jisai vadinasi? The octopus movie. He has eight legs. Kaip jisai vadinasi? Nu, pažiūrėk no dabar, Dominik. He has a good... Aš aštunkoju, jūs pažiūrėkite mane. Jis nes aštunkojas. Daug kas nustojo valgyti. Pažiūrėkite į jį. Jo, jis turi pasimatymus, sėdi prieš pana pakšką, pasako jam, rašalas visur išspjano. Ei, ką padarė, ir jis tipo į kamerą taip pat atsiska. Aštunkojas, aštuonios rankos problemų. Jis mieliausias gyvūnas jūsų Netflix'e. Šią vasarą. Audrius Bružas. Audrius Bružas. Audrius Bružas. Naujausioje komedija. Aštunkojas, nemakojas. Tik aš dabar visos rašalotas ir vaikščiosiu, blėt, po to restoraną. Šią vasarą. Anonsas. Gautrijas pristato. Aštunkojas, nemakojas. Taip, gerai. Aš irgi pagalvojau, kokia aš būčiau moteris. Tai aš dariau tokią prezumciją, kad aš būčiau tokia paties būda, kaip esu dabar ir taip pat maštyčiau, tiesiog esu moteris. Tai būčiau tokia, arba būčiau lesbieta su violetiniais plaukais ir koža, arba būčiau tokia bahūriška merga. Manau, tokia, kur domis išlikštynėm ir piešia kryžių sąsiuminėse degančius. Aš manau, kad aš tokia pana būčiau su tokiu, nu, tipo, aš tai va būčiau, nes man reikia, nes aš būčiau irgi, būčiau būs nepopuliari tarp kitų panų, tai aš tada nusukčiau į subkultūras kažkokias. Jo, aš manau, kad tu būtum, darytum tą festivalį turą vasarą. Roko naktis, Kunigunda Lunarija, tada dar koks nors pagonio roko festivalis. Kilkim žaibu. Kilkim žaibu ir Devil Stone'as. Jo, ir Devil Stone'as, jo. Dominikas būtų tokia moterim, kur aplenkė, žinai, taip va tokiu maždaug spinduliu, žinai, nes taip, per visą... tais valetiniais plaukais per Vokiečių gatvę matau, kaip atvaro. Tokią paną žemą veduosi. Tai va, aš būčiau va tokia. Tada turėčiau kitokio paskonio traumų iš mokyklos, tai mergos būtų man mano galvą ant keulės skūną už photoshopinę ir uždėjai kokį One LT. Ir dėl to aš jau nesijaučiau graži, manau. Kažką tokio, nes aš pabūčiau tą tokią, nes panos visiškai kitaip daro. Nes labai retai mušasi, o daugiau yra tų visokių. Tave būtų gal nuoga prifotkinę. Traumuota tokia moteris būtum. Ne, nuogos tai gal ne, aš per drovi būčiau ir per baisur. Ne. Bet tūse būtų tave prigirdę? Nu gal, ne, toks ne, čia būtų, man būtų toks išniekinimas per toli visą laiką. Okay. Kur per, aš... Bet tai labai depresovo. Ne, palauk, čia dar pagerėjo. Tai, čia pagerėjo dar? Nes dabar kol kas tai atrodo, kad tyliai verki kamputį. Nu, tu bet čia moters gyvenimas. Būčiau, manau, kad būčiau turėjus daug sekso partnerių. Ir dėl to, to kažkokių problemų, nes būtų ir daddy issues. Nu, tipo, žinai, Dominikai, ką pagalvojau, kai susikeisti kūnais, ne, susikeisti lytim,
Tai aš galvoju, kad jūsų tai bus pirmas pasakymas, kad duočiau visiems iš eilės, žinai? Nu taip. Tu bit krepšininkos praeini, kas dar čia? Klausimas, ar mes, ar tu grįš, ar mes atgal atsikeisim kūnais ar ne? Nes jeigu atsikeisim, tai tada, ne. Jeigu atsikeisim, tada jo, bet jeigu neatsikeisim, tai, tai ne. Tai teisimas jasaitis palauks tada. Jo. Ir klausyčiau manęs skin, bet sakyčiau, kad man jis negražus. Aik, tu darytum geriausiai iš abiejų, alternatyviausiai iš abiejų pasaulyje. Aha, jis negražu, klausau jo muzikos. Tarp savo hebros, tu būtum man tiek alternatyvi savo hebrai, kad klausytum mane skin, bet sakytum jis man, na, šlykštus. Taip, taip, tai aš vat tokia. Sakytum, būčiau. Per mažai vyriškas, kaip mano skoniui. Taip. Ok. Tai va, tai čia būtų mano what if. Tai sakai, pagerės dar. Gerės nuo dabar. Na, nuo dabar. Ko aš tikrai nedaryčiau, būdamas moterim, tai aš tikrai nenešiočiau aukštą kulnį. Aš manau, kad moteris susiimkit ir nenešiokit aukštą kulnį. Bet taigi... Ani jau sunku vaikščiot, pavargsta kojas. Bet visokiai yra. Viską, visas yra labai patogiau. Taip. Yra bėgimo aukštą kulnį. Ant jų reikia mokytis vaikščiot. Yra, jeigu ant jų reikia mokytis vaikščiot, reiškia, nereikia vaikščiot su to dalyko. Yra, yra jonai tikrai patogių aukštą kulnių, pavyzdžiui, kurie, su kuriais tu gali vaikščiot ir tau duoda jie pasitikėjimo net savim, žinok. Tu... Ta prasme, net ir moteriškumas tavo atsiskleidžia visai kitaip. Nes jums aukštą kulnių gamintojai įrodė, kad yra moteriškumo ne. Simbolis. Ne, tikrai ne, nesutinku. Kodėl, pavyzdžiui, labutinai yra, mano draugė, va, tarkim, turi labutinus, aš neturiu, jis sako, yra vienina patogiausių batų. Kas yra labutinai? Nepatogiausių batų. Brangu, labai brangus batų. Ne, nu, labai daug yra brangių batų. Labutinai čia tie, kur kiekvienas pirštas turi savo skirelį batus. Labutinai yra, šiaip tokie batai, bet nežinau, čia nelabutinai, man atrodo. Užsidėti, kad galėtų man turėklų lauk draugų. Yra dabar labai madingi, kur du pirštai nykštys ir šitas įsikiša į vieną. Pirmas tarpas padarytas. Kanopą padaro tau. Šiuo parodys. Tiesiog kanopą padaro kanopą, iš tavo kojų. Grinai, kanopą. Ta prasme yra mada. Rimtai yra mada. Kanopų kaip dėlį devyto. Bet žinai kas. Bet ne visada. Šiaip tai, jeigu nemoki vaikščius aukštakulnys arba nusipirkai netinkamus aukštakulnius, tai geriau nafik padėk juos tikrai, nes nu, nėra baisiau, kai nemoka moteris eitą aukštakulnių. Bet kad aukštakulnių niekada nenešiotum, tai abejoju. Jeigu būtų moteris, tikrai užsidėtum. Nenešiočiau, niekada gyvenime. Prisiekiu, jeigu būtų moteris, nenešiosiu. Vyriškus švarkus būtų tokia pana... Tokia būtų, užsidėtum tikrai. Jo, kur vyriškus švarkus nešioja. Tokia, pana, tokia meniška. Tokia jo, su vyrišku švarku. Jo, tokia meniška. Su vyrišku. Taip. Aš tikrai neturėčiau Spice Girls plakato. Aha. O kokį turėtum? Aš manau, kad aš neturėčiau iš viso plakato. Aš jokios grupės plakatų niekada neturėjau. Va. Čia yra labutinai? Čia nelabutinai, nežinau, kokia čia batė. Atsiūs kažką tai čiatą, kad nepasimestu. Tu antrapinis skrynins. Nu, čia bet matysis, va tai va, kelnes. Ir šitas, ne vien tik tai batai. Bet atsiūs. Taip, klausom, Jonukai, jūs. Taip. Aš, jeigu būčiau moteris, manau, kad suprašiau, kam reikia šokti aplinkui į krūvą sukrautus rankinukus. Tau daitų pagaliau. Taip. Čia, aš kažkada turėjau bitą, kad... kad nėra, žiūrį, lėvas toks, kad niekas nežino, kur pirkti reikia tuos, žinot, kur senukai vežiojas tos tokius ant ratukų vežimaičius, kurie ant ratukų ir įdėtas toks languotas maišas, nėra niekur, kur pirkti ir tau jį pristato nuo tam tikrą amžių. Nu, kai išeini į pensiją, tau ateina giltinė. Su pensininko pažymėjimu atneša tą dalyką. Jo, nes niekas nežino, kur ir yra. Ten, ir tau atneša tą vežimaitį ir jame būna prikrauta kažko, ko paskui tavo spinta dvokia. Jo. Senas sūris, mėsos gabalas, laikraščių senų laikraščių, kuriuos veniot. Iš kur tu laikraščių turi? Niekas neturi laikraščių. Nėra, kas turėtų. Da, aš nėra laikraščių. Aš daug dažniau sakyčiau mergos. Mergos? Tikrai mergos, sakyčiau, tai būtų mano dalykas. Dar aš būčiau feministė ir turėčiau savo sekšopą, kur nei vienas iš masturbacijos įrankių nebūtų imituotas falas, nes what's the fucking point tada? Mhm. Aš daryčiau viską, kad kovo 8 mentai paliktų moteris ramybėj, nestabdytų jų ir neduotų gėlių. Tiesiog, jeigu tu sustabdai moterį ir duodi į kovo 8 gėlių, būdamas policininku, tu paneigi visą idėją kovo 8. Ir jeigu aš būčiau moteris, jūs dabar nežinotumėt, kad ant kaktos turi spuogą, nes būčiau jų užsitepęs. Arba išsispaudęs. Arba išsispaudęs, nes moteris labai spaudos spaudos. Ir nežinotų, kad dvi mėlynės turi ant kaktos. Ir dvi mėlynės. Jonui įspyrė ošką. Su kanopa. Dėl to dvi mėlynės. Jeigu mes būtum, ar dar turi? Taip, ir aš nesimasturbuočiau. Nikia. Nes nubaus dievas yra paksu. Apželds dėl nai.
Nu, baus dievas yra pakčiau. Jeigu mes būtume moteris, Jonai, ar mes gerai išmanytume elektroniką? Aš manau, kad mes išmanytume elektroniką geriau už vyrus. Ar tu, Simona, jeigu, būtum? Šiaip, nu, nebūtinai. Bet jeigu būdamas moterim susidomėtum kažkokiu konkrečiu dalyku, tai aš manau, kad dėtum visas pastangas, kad jį išmanytum puikiai. Žinai? Taip. Negali būti po visus sričių specas, uh-huh. Bet jeigu susikoncentruotum į vieną, nu, pavyzdžiui, vat elektroniką. Moteris? Jo, į vieną sritį, tai manau, kad dėtum visas pastangas ir galėtum būti tikrai specas. Aš manau, kad čia apie kiekvieną žmogą. Aš kažką norėjau sakyti, kad moteris prasčiau moka dalykus. Bet ne, jūsų smegenis tokio pačio dydžio kaip mūsų. Manau, kad techniškai mažesnės smegenis ant kažkeliolikos ar keliasdešimties gramų moterio. Ai, tada ne. Tada ne. Tada ne. Ne, bet smegenų tūris nebūtinai apibrėžia smūgis gebėjimus. Svarbiausia. Tu joms tą pasakyk. Galėtų būti geresnis dėl to, kad jos turi daugiau atsakomybės. Nu čia aišku, ir vyrai, ir vyras gali turėti atsakomybės labai daug. Bet ir turi labai labai... Šulinių moteris turi daug atsakomybės, kad dabar kalėjimuose sėdė. Aš matau, kaip Jonas kišo dėktuką prie bačkos su dinamitu ir aš tiesiog ir jos tada sustoju sekundį. Aš net ne... Ką aš pasakysiu? Nesprogdyk, tu sprogdyk jau, prikišai. Bent jau gerai pamatom, kai sprogdėl. Ačiū Dievui, kad jūs ne moteris. O kaip tu manai, kokias mes būtume? Mes būtume blogos moteris? Tai taip, kaip jau dabar šneka, tai šita tai būtų iš viso, kur ten 5 kilometrų spindulė eini per šoną. Taip. O tu tokia šustresnė gal būtum. Aš subkultūros. Kaip aš vokčiau maistą iš vietos, kurioje dirbu. Bet tu galėtum būti tokia... Nu, tokia bišiai kekšaitė. Taip. Taip man įsivaizduoja kaip moterį. Su tos pačios spalvos... Jie, kur tas... Jo. Kiek būti, kai... Vaikščiačiau kiekvieną dieną su tos pačios spalvos viršum ir apačia. Kekšaitė baukšto kulnių galėtų. Tu Jona kaip kešo įsivaizduoja. Kekšaitė baukšto kulnių. Tokia inteligentiška. Kekšaitė... Kodėl užklausiu apie mūsų mokėjimą naudotis technologijomis ir elektronikomis ir viskuo? Yra todėl, nes mūsų draugai Lemona turi jums ir jums visiems kalėdinių idėjų. Tai jeigu norėsite į nuorodą esančią apačioje arba apskritai į Lemono svetainę, jau galėsite pradėti žiūrėti dalykus, nes jau kiek liko iki kalėdų? Nedaug. Per mažai liko iki kalėdų. Jo, per greitai viskas eina. Pasirūpint. Tai visi tie faini dalykai, kas yra iš elektronikos pusės, tai mes nu, visokios nešiojamos Bluetooth kolonėlės, šitie belaidės Bluetooth ausinės, visokie, nežinau, kad ir karaokės mikrofonai arba žibintvėliai visokiausi, nežinau, jeigu tai yra techniniai žmonės, visus šituos dalykus ir dar daugiau galite rasti Lemonoje. Kurie... Saulės kolektorių elementai. Taip. Ir tos dovanos, sakau, gali būti ir tokiem žmonėm, kurie yra vanila vartotojai elektronikos, kuriems tinka, kur ten, nežinau, paspaudė ir ten daro, bet yra gal tokių, kurie, nu žinot, apie ką aš neku. Simona gaigusi, kad pirko ne iš Lemonos elektronikai savo namą, nes nebūtų tokio vėlavimo, sakė. Taip. Ne, nesakiau taip. Sakėjai. Lemonas dabar labai blogas mano tiekėjas. Jokai labai blogas, labai prastas. Jungiam jį čionais, jo nuotrauką. Tai... Simonas tiekėjo, jeigu jinai būtų pirkus iš Lemonas, būtų ir pigiau, ir greičiau, ir dar būtų patarę, ir tavęs nebūtų vadinę arbūzgalvę, už tai, kad nežinai, kad baterijų visokių, ko tu bateriją savo kodą. Negirdėtum, kad kai paskambini vadybininkui, kuris kitam vadybininkui perdala telefoną, jis sako, žiūrėk, lemputė skambina. Baička. Baička. Lemonai taip nebūtų, nes jie yra ir profesionalūs, jie ir paaiškina, ir pataria, ir dabar turi ir visas dovanų idėjas kalėdoms ir ne vien tik tai kalėdoms. Debiloidai sako, ką tik kekšė mane išvadino. Jo, Simona, tu sakėjai, kad Jonas reprodukcinius organus kaip piniginę naudotų. Taip. Taip. Taigi, Lemona Electronics, jeigu nueisite į nuorodą video aprašymę apačioje ir pritaikysite mūsų kodą klajumas 20, viskam nuo pradinės kainos gausite 20% nuolaidą. Net ir gyvai nuėję, tai eikit, konsultuokite su jais gyvais, naudokite juos webe ir lygiai taip pat ir toms dovanoms ir viskams pritaikykit ir turėkit gerą dealą, nes iš tikrųjų 20% yra nu, tikrai daug. Tikrai.
Ir tai, ką Simona pasakė apie savo aną tiekėją, yra daug, mes viską necituosim. Išvadino kažkuo ten. Išvadino sviestą klinių. majonas galvių. Sviestą klinius. Berniukas, nešvariukas, sviestą klinius. Žemaitės marti, taip pranas sviestą klinius vėl atsiprašau. Ok, tai lemon everybody. Ok. Taip, aš būčiau labai geras vyras. Kuo? Uždaryčiau tuliko dangtį, išjunginėčiau visur šviesas, kai išeinu. Viską raščiau šaldytuvę, žinočiau, kur mano daiktai visi padėti. Mm-hmm. Tai tu tiesiog neturėtum senatvinės silpnaprotystės. Ir nedarytum to, ką daro Jonas ir tave erzina. Jo, taip. Bet tai nėra, kad mes, turim čiatą visi pasaulio vyrai ir taip pasistarėm, kad dabar nerandam pieno. Bet supranti, Jonukai, kas čia yra, kai tu galvoji... Kai tu galvoji apie tai, tipo, kokia tu būtum, jeigu tu būtum vyras, tai tu galvoji apie tai, kas iš tikrųjų, pavyzdžiui, tave erzina vyrų savybėse, arba va, te konkrečiai, tarkim, Jono, tai gerai, mano vyru. Top 5 vyrų savybės. Tai visų aš negaliu absoliutint, nes aš ne visus vyrus pažįstu pasaulyje. Nu, bet jeigu reikėtų savo sudėti, to 5 vyro savybės. Jeigu erzinančios. Erzinančios. Netvarkingumas. Gerai. Pamiršimas. Nu, žinai, kai užmiršti, vyrai turi žuvies smegenis, kur per 7 sekundės viską pamiršti. Rimtai. Kur pasakai, pavyzdžiui, ką savaitgalį veiksi, pasakai ir tada Andritos klausiau, o ką tu palauk savaitgalį veiksi? Nors tai jau sakei. Mm-hmm. Tai pamiršimas. Taip. Kas dar palauk, pagalvosim? Dar vienas akmuo į vyrų daržą. Laikas, atsimkit. Bet žinai, šitos tu gali mėtyt pokui, vis tiek vyrai greit pamiršta. Aha, ką tu dabar sakei, ką tik? Bet žinok, tikrai vyrai turi žuvies smegenis. Nu, ne visi, bet daug. Gerai, kas neturi? Marijonas Mikutavičius neturi, tu pasi. Merūnas Vitulskis, manau, neturi žuvies smegenų. Merūnas Vitulskis neturi. Terasovas neturi žuvies smegenų. Dvaitas Aivardas. Kokio dar galvo? Krepšinio čempionas. Krepšinio čempionas. O kokios savybės yra top erzinančios moterų savybės? Davai, na, užgeneralizuokime. Davai. Bumbėjimas koksai, irgi pagal savo. Aiškinimas. Trukdymas vairuot visą laiką. Trukdo vairuot. Paaiškinimas, kaip reikia vairuot. Taip. Rožinių peiliukų primėtimas visur. Taip. Tai jau jie vienkartiniai. Tas kažkoks keistas noras, kai turi bičą eit pašokti į naktinį klubą su draugiam. Taip, tada... Eit su draugiam pašokti? Jo. O tai čia nenormalu, tipo, išėjai su draugiam į klubą? Tu jau turi bičą. No. O tai ką, tu į klubą eini tik tai dėl to, kad tu turi susirasti kažkokią antrą pusę? Taip. Taip. Nesąmonė. Jo. Ne, aš einu į burgerį restoraną, tu negali pusės klube esančių žmonių nuomonės primest kitai pusei, nes kita pusė neteina tam, kad gerai praleisti laiką. Tai aš suprantu, bet tai nėra, kad tu eini į klubą vien tik tai, arba žmonės į klubą eina tik tai tie, kurie kažko ieško. O tu į McDonald'ą eini kainų paskaityti? Ne, nepavalgyti, bet tai klubą aš ateinu pasišokt, pateinu su mergom pagerti kokteilių. O tu abu dalykus kol kas viskas. Gali padaryti namie. Taip. Bet jeigu aš noriu, pavyzdžiui, būti tarp žmonių. Tai tarp moterų būti. Ir noriu būti klube, kur, pavyzdžiui, žiauri garsiai groja muzika, o gal aš gyvenu ten, kur, pavyzdžiui, aš negaliu garsiai klausyti muzikos ir pas draugės negaliu išeiti. Tai išsinomokit plotą. Nu, suspausk šlaunis. O jeigu aš noriu, pavyzdžiui, būti tarp žmonių. O kam tau reikia? O kam tai eini į restoraną, pavyzdžiui, ir valgai restorane, taigi namie gali pasigaminti. Nes tada nesipykstu su žmona, nes viešumoj gėda. Nes būnus skolingas žmonai už taigi, kažką, ką prisidėjau. Taigi gali pasidaryti, tipo, ale, kaip restoraną. Gali nusteikti, va, nesipykti su žmona. Gali. Bet, bet tai kodėl eini? Nes padaro kažkas kitas, nereikia man pačiam darytis. Tai gali užsisakyti voltą į namus. Ne, ir užsisakau kartais. Nu, bet į restoraną vis tiek eini. Prie tai į restoraną, kur neveža voltas, tik tai į tą nuėjimą vieną. Maini. Nu, nes kitaip negaliu to maisto gauti. Aha. O tu iš klubo gali viską gauti namuose, tūsindamas su draugiam. Bet negaliu tai gal žmonių, pavyzdžiui, sikviesti. Taip, ir aš net... Apsauginių negaliu turėti, pavyzdžiui, kur mane įleistų pradurėti. Gal. Nu, bet čia vat mane erzinantys savybė. Gal moteris nesutiktų. Taip, tada moteris belia kur visą laiką normalios vietos prie ežero neišsirinka kur kulus dėt. Visą laiką, kur ką? Kažkur pridrėbė, kur nereikia visą laiką. Ką tokias? Kurkulus ne vietai palikinėja. Kas yra kurkulai? Nu, tai kai tu, nu vat,
kur tu pastovi čia ant nugaros priauga tokių burbulų ir tu jas taip suspaudi ir jie prikrenta ir ten auga mažiukai. Ir iš jų kiti varliukai užauga. Kiti varliukai užauga, čia yra kurkulas. Kurkulas. Pirmą kartą girdėjau kurkulą. Nemaišyti su karakuliu, kas yra eriko kviliniai. Karakulis. Ir no. Tai va šito. Ir ko dar moteris? Ką dar moteris daro? Dar moteris nemoka naudotis sunkiaja mašinerija. Aha, jų rankų jos neveikia tiesiog normaliai, negali. O kas yra sunkioji mašinerija? Bet kas, kas grūdos. Virš vaiko vežimėlio. Grūdos, pavyzdžiui, kasimo mašina. Jo. Grūdos atsiprašau. Kur turi būti manly man. Krano negali moteris valdyti. Nu kaip norėčiau, kad atsirastų. Kur matei moterį kranui vadovaujančiai? Kaip norėčiau, kad atsirastų, pavyzdžiui, komentaruose žmonės, kurie žiūri podcast'ą, moterys ir parašytų, kad, pavyzdžiui, kranų aš va ten kokį, nežinau, traktorių vairuoju, ar moterų ten fūrą vairuoju, ar dar kažką, žinai. Ar kraną valdau. Nes manau, kad tikrai yra. Žinai, kokį moteris kraną valdo virtuvėje tik tai. Kaip jas gali mašinerinį kraną valdyti, jeigu virtuvėje nenusivalo. Jeigu plėt normalios temperatūros vandens iš kart neatsisuka. Jo, jeigu negali, bet paprašai iš darbo grįžęs šalto vandens į tau kambario temperatūrą sipila. Nu. Nu, ne, tada jim nepasisekė. Jeigu baba nežino, kad reikia pirmą stiklinę atšaldyti, tai tik tada vandenį pilti, kaip jis su kitu kranu susitvarkys. Grįžti namo, pas tave šalietuje pilna stiklinių tušių pridėta. Kurkulų pridėta. Kurkulų. Nu, tai gerai, kas dar? Kokios savybės? Dar savybė erzina, kad visos moteris turi ilgus plaukus. Ir dažas. Kaip gėjai. Kaip mane skinai. Kas, ką jūs visos glam roko grupiai priklausot? Ką jūs visos iš Motley Crue esat? Lemba, kaip jie iki tokio absurdo sugeneralizuoja, kad užknisa, kad visos moteris turi ilgus plaukus. Lemba, tikrai kaip džumbrai atrodo. Moteris atrodo, kaip nesikirpia vyrai. Jo, moteris yra banglai. Reikia duchint moteris už ilgus plaukus. Tai Birutė Dambrauskaitė, tik tai tarba chūrų. Yeah! Tokia. Ir visos 50 metės iš mažesnių negu Vilnius ir Kaunas miestų, kur tiesiog nusikerba plaukus. Mm-hmm, kodėl, va žiūrėk, klausimas tau, nuo vyrų moterį, labai konkretus klausimas. Kodėl visos moteris nuo 5 nusikerba plaukus ir vaikšto su tą pačią šukosinę, tokią biškį pauginto plidelę? Razamundė Pilčer. Nežinau, žinok. Tikrai nežinau, nes šita tendencija ir aš esu pastebėjusi, kad moteriam nuo kokių va, tikrai 50 metų jo pasės pradeda trumpėti plaukai, tai prasme, jos pradeda kirptis vis trumpiau ir trumpiau tai iki pečių, bet niekas neaugina tų jau vadinamų tokių kasų, žinai, arba kad būtų ten iki krūtinės, arba žemiau krūtinės. Gal dėl to, kad jau galvoja, aš nežinau, iš tikrųjų, kodėl taip yra, bet aš galvoju, gal galvoja, kad nu jau tipo nebe tas amžius, žinai, nešiuoti ilgus plaukus. Ir dar kitas dalykas, dėl ko gali būti gal paprasčiausiai, jau baigėsi augimo stadija, žinai. Pelenais pradeda birėti, jeigu per ilgį. Nu, bet, žinai, jeigu aš vis laiką sakau, jeigu čia rimtai, tai jau geriau turėti trumpus plaukus, bet sveikus ir gražius, negu ilgus ir nušiurusius. Tai gal, pavyzdžiui, jeigu ten ilgi ir nušiurė būtų, tai geriau nežiūrėjau. Tas tokia senmergės kasa, turi, žinai, jo. Kur tokia žila ir galas, nu, bet, žino, kartais kaip kempinė, tinklinė. Esu mačius irgi moterų, kur, tarkim, jau tikrai metuose. Tarkim, ten pusiau pražilus, pusiau nežinai, tokie netvarkingi plaukai ir ten didžiulė kasa supinta. Nu, bet man, pavyzdžiui, negražu, bet čia yra nu, kiekvieno žmogaus skonio reikalas, žinai. O tu niekada neleisi savo žilų plaukų? Aš dabar turiu pilną žilų plaukų. Ne, bet tu dažai vis tiek plaukus. Dažau. Visą jeigu gyvenimą, aš žilčiau visą vienodai, nu, tipo, jeigu viskas, visa galva žiltų, tai galėčiau nešiodžiai, man gražu. Bet kai tau ten, žinai, viens čia, tai tada nesąmonė. Aha. Ir jie šviečia labai. Bet kai išžilsi pilnai nešios ilgus plaukus, būsi ta kunigunda. Tokia. Nu, gal ne visai ilgus nešiočiau, nes aš turėjau labai ilgus plaukus, bet po to jie pradeda trukdyti tau, erzinti, žinai. Nes ten visai man nepatinka, aš viskai liečia mano plaukus, žinai. Tai, pavyzdžiui, tarkim, miegant, man prispaudžia plaukus ar šunys užlipa, arba Jonas, pavyzdžiui, atsiremia, mane nervas paima. Aš nemėgstu, kai man liečia plaukus. Tai trumpi plaukai. Padeda tokioj situacijoje, žinai, susiriši arba suspini kasą ir viskas. O tai ką galima dar? Paprašiau tvarkytis. O tai kirpėjas tau kūgį daro, deda ar ką, kad tai, kad tu nemėgsti? Ne, man tai kirpykla vis laika yra kančia. Rimtai? Man labai patinka į kirpyklą. Ir aš nei taip, nei taip. Man darydavau vieną kirpyklą, kur darydavau masažą, tipo galvos, žinai, tai
pirmais kartais taip kaip ir nepatogu buvo pasakyti, žinai, nu, tipo, viskas ok, faina, bet paskui pasprūk, kad mane, nu, nepatinka, mane erzina, žinai, tai paprašus, ko galit man šito nedaryti. Mūsų žiūrovai taip pat irgi prisijungė prie mūsų What If temos kūrimo ir pildymo. Ačiū labai visiems ir visoms, kas mums rašėte. Ir klausimas buvo užduotas toks, kokį paskutinį esate padarę, arba įsivaizduojate didžiausią what if, va, tokį scenarijų savo gyvenime, kai tarkim padarėt kažkokį pasirinkimą arba nepadarėt, tai va, kaip jūsų gyvenimas atrodytų, jeigu jūs būtumėt jo nepadarę arba kaip tik padarę. Tai turiu keletą. 2012 metais buvau silpniukas ir šitą rašiau ne aš. Iškart pasakysiu, čia mano nesugalvotas. Labai šiaip geras žodis, silpniukas. Jo. 2012 metais buvau silpniukas ir leidau antrai pusėje įsigyti šunį. Tai virto didžiausia mano klaida kol kas. To arklio neturime kam palikti. Tai va tiek laiko galėjome turėti atostogas be streso, vykti kur tik akis mato, be minties, kad reiks grįžti konkrečiu laiku ir tą pačią dieną, pašerti tą gyvulį, tu tik nesiūlyk man jo kažkur vežtis, šauktukas. Per pandemiją būtume galėję išvykti į Šarlm Al-Šeichą, Balį, Huinešta ir taip toliau. Nes darbdavys... Manau, kad daugino manęs. Nes darbdavys išleido mus dirbti per nuotolį. Kiek būtume pamatę, pažinę, gal net kalbą kitą išmokę ir dukrai parodė pasaulio. What if? Žiauriai geras what if. Nes gyvūnai sukuria tikrai labai didelę priklausą. Bet tu prisėmė atsakomybę visą laiką įsigydamas gyvūną, tu prisėmė atsakomybę ir tu įvertini iš tą situaciją, kad kai tu norėsi atostogauti, išvažiuoti mėnesiu arba dviem savaitėm, tu turėsi sugalvoti, kur palikti tą gyvūną. Taip. Aš gal tai galėčiau pasakyti nepopuliarią nuomonę. Arba nepirkt šunks tada, jeigu tu... Tai čia ir gailisi žmogus. Taip. Aš visiškai su juo relėtinu ir aš manau, kad neturėt gyvūno yra daug geriau negu turėt gyvūno. Neturėt gyvūno yra daug geriau negu neturėt gyvūno. Two worlds. Aš esu vidurėje, aš esu, pavyzdžiui, mąstęs, kad man labai sunku sukaupti. Man ir, tai man patikėk, su trim gyvūnai, su trim šunim, man irgi yra labai sunku, pavyzdžiui, net nekalbant apie tai, kad vedžioti juos sunku ir kai tu išvažiuoji kažkur, tau reikia galvoti, kur tu juos paliksi, kas pasirūpins, o jeigu dar susirga ir ten visa kita, lygiai taip pat, kaip tu turėtum, nežinau, ne gyvūną, o dar vieną žmogų, žinai. Bet tai nėra žmogus. Nu tai nėra žmogus, bet tau vis tiek rūpintis juo reikia bele kaip ir to atsakomybę už jį turi ir tu negali planuoti, kad pavyzdžiui, va dabar jeigu mes išvažiuosim, tarkim, išvažiuojam gyventi užsienį, tai tu negali jo kaip daikto, aš tiesiog aš paliksiu, pavyzdžiui, metam laiko ten mamai arba sesi, nu nepaliksi, tada tu galvosi, kad tau reikia jį kažkur, nu vežtis kartu su savimi. Jau jeigu tu prisėmė tokią atsakomybę, kad tu įsigijai gyvūną, tai nu tu turi. O jeigu būtų galimybė, pavyzdžiui, tai neturi dėjuo tada, aš tai visai nepalaikau. Jeigu pavyzdžiui ateitų, tarkim, toks dalykas, kad tau labai sunku pasidaro su šunimis, nu tarkim, tau ten. Yra visokiausių. Ir pas tave ateina žmogus, kuris žiauriai myli šunis ir sako, aš galiu iš tavęs paimti. Atiduotum? Yra visokiausių dalykų ir netgi mes turėjom tokią staciją, kad mes priglaudėm, aš gal esu pasakojus, auksaspalvį retriverį. Nepasakojus tos istorijos. Žodžiu, mano draugės tėvai nusipirko auksaspalvį retriverį, ten labai kilminga, su dokumentais, jisai turėjo dresuotoją, ateidavo kiekvieną dieną pas juos ten ir visas komandas mokėjo, ten niekada gyvenime namuose nieko nepadarė. Bet jinai turėjo mažą sesę ir tą mažą vaiką... O mokėjusi komandą Ctrl-Alt-Delete. Alt-Delete. Ne, nemokėjau tokios. Ctrl-Shift-Escape. Ir jai prasidėjo tiesiog alergija nuo plauko. Ir negalėjo auginti jo name, nu namuose viduje, ir jų uždarė į gardą. Ir auksaspalvių retriverių gyventi gardė yra, nu, ne jo veislė, negali gyventi be kasniuko. Negali. Ir jis negali gyventi be krepšinio. Be krepšinio ir kasniuko. Ir jie tiesiog pasidalino, aš neatsimenu, kai buvo, gal tada nebuvo dar ten tų Facebook, neatsimenu, gal ir buvo Facebook'ai, buvo tikriausiai. Ir kažkaip sužinojau, kad jie nori arba atiduoti kažkam tą šunį, arba jį užmigdyti. Nes, nu, jie neturėjo pasirinkimo, nes prasidėjo tai mergaitė alergija. Ir mes su Jonu nuvažiavom, gyveno mes dar Salomėjos Nėrės gatvėj. Čia buvo, nežinau, gal mūsų kokio 3 ar 1 bendro gyvenimo metai, žinai. Mhm. Ir nuomavomės butą, tai nuvažiavom pasižiūrėti tą šuniuką. Tai, nu, taip mums gaila buvo, tai mes susikėlėm jį į mašiną, parsivežėm namo, nu, tipo, kad mes, žinai, pasiėmėm. Ir mes auginom jį kokius 3 metus gal. Ir visą laiką būdavo, kad... O po to tiesiog... Ne, būdavo taip, kad mūsų šeimininkė neleido mum auginti, nu negalėjo nuomotis buto su gyvūnai, žinai. Tai kai jis ateidavo susirinkti nuomos, atsimenu, nes grinais mokėdavom, tai aš išeidavau su Langrenu vis laiką pasivaikščiot ir taip juokingai įsivaikščiodavo palį sieną, kur tokia juosta, žinai, gaudavosi juoda. Tokia, nu, kaip patamsėjusi siena, nes prisibaudęs aš kaip vaikščiodavau. Nu ir prikolink.
Tai man baig pasakau. Ne, viskas, atsiprašau. Taip. Jau, ar dar ką nors? Ne, viskas, va, baigiam. Gerai. Gal paim pažaisti šitą štą? Ne, ne. Im pažaisti su kamuoliuku. Im pažaisti, pažaisti su kamuoliuku. Kol... Kaip su... Nu, ir buvo net sienos juodos. Nu taip, ir ta prasme, mes visą laiką jau ginome iki tol, kol gyvenom Salomėjos Nėries gatvėje ir tada su Jonu persikraustėm į kitą butą, kuris buvo daug mažesnis, negu kuriame mes gyvenom. O tam šuniui iš tikrųjų reikia lakstyti. Nu, ta prasme, su juo tu turi užsiimti. Mes buvom beprotiškai užsiėmę ir sakom, nu blemba, jeigu rasmėm kažkam, kam galėtumėm perleisti jį, žinai, tą šunį, tai tikrai, ta prasme, atiduotumėm. Ir mes suradom žmonės, kurie gyveno Alitoj, nuvažiavom susipažint su jais, su tuo pačiu šuniu, žinai, ir jie gyveno nuo savam name, ten, kur galėjo lakstyti, ir jie buvo kaip tik prieš mėnesį laiko tokį patį šunį užmigdę, nes jis sirgo epilepsiją. Nesužpiso. Ne, nu kodėl pardavėm tą šunį trim seniem kinam. Man visai nejokinga. Ir mes tiesiog palikom iš pradžių pasibandyti, kaip ar jisai tenai pritaps. Ir tarp kitko, jis tik tai labai neseniai numirė tas šuo. Užmigdė? Ne, nuo senatvės numirė tiesiog. O kiek jam čia metų iš viso buvo? Daug jam, žinok, jau buvo. 16 gal? Wow. Jezu, 17. Tai dar net gert negalėjo. Ja. Tai va, tai yra tokių situacijų, kai pavyzdžiui gali perleisti šunį, tik tai tą padaryti nėra labai paprasta, nes tu prisiriši prie gyvūno. O jūs paimdami jį paėmė dokumentus ir paskui tos dokumentus atidavėt kitiem žmonėm? Taip. Ar ir jie varinėjo, dokumentų? Jie varinėjo į parodas ir jis ten belė kiek apdovanojimų laimėjęs. Nu, ten su juo labai labai užsiėmė. Ir jis buvo nekastruotas? Ne, bet neturėjo vados. Jo, tas jis gražuolis. Bet baltas nerealiai. Ta prasme, ir taip kaip rūpinos ten juo visko, tai labai labai viskas cool. Ar jo jodinėjo maži vaikai? Ar, nežinau, šiaip tai turėjo jų. Tikiuosi, kad ne. Turėjo, žinok, vat, tie žmonės turėjo dvi dukras. Ir vieną už kitą gražesnę. Jie turėjo mažytį jorkšyriuką, gal 2 kilogramų, ir net būdavo nuotraukas, pavyzdžiui, mes bendraudom su tai žmonėm, tai stovi taip tas jorkšyras mažiukas ir langrinas didžiulis, žinai, švonė. Langirdas. Langrinas, jo vardas toks buvo. Vaitulionis. Langrinas Vaitulionis. Dolfas Langrinas Vaitulionis. Va šito tai nenorėčiau pamatyti, va tokio žmogaus nenorėčiau pažinti. O dabar tu, kur sakai, kad, nu, pažiūrėjau, tau buvo visokiausių situacijų, kad galvoji, tai ką tu dabar galėtum atsisakyti savo šunio? Jeigu ateitų kažkas žmogus, kuris ten, nepažįstamat, bet jeigu ten, nežinau, kas nors mano sesė sakytų, nusipirkom namą, tai aš gerai dar pagalvočiau. Palauk, užtektų, kad tavo sesė savo nusipirktų namą ir išmestum šunį. Sakyti, pavyzdžiui, pasakytų... Sakytų, ai, kad jį gali name laikyti. Taip, tai aš, pavyzdžiui, perleiščiau šunį. Bet čia visą laiką būna tas pasiteisinimas, ne, kad šuniui ten bus geriau. Tai o kaip kitaip savo? Bet... Nu, nes, blemas, nu, iš tikrųjų, aš suprantu šitą pointą. Aš nes, nu, tipo, nu, iš tikrųjų, tu... Šuo yra pastovus engagementus, tu pastovi turi užsiimti. Ar sutinku, jeigu tu pasiemi šunį, tu turi prisimti, čia yra kaip neštumas. Taip, nu ir va, nu tu ir tu viskas, tiesiog visą laiką ir sėdėsi dabar. Taip va. Taip, ir what if nereikėtų sėdėti. Taip. Ir žmogus įsivaizduoja turbūt, kad būtų daug geresnis gyvenimas. Aš labai greitinu su juo, nes aš, kai jaunesnis buvau, turėjau šunį ir buvo labai faina šuo. Ir dar tuo metu gal ir nereikėdavo tiek išvažiuoti, bet dabar aš žiūriu, pavyzdžiui, mano sesuo šunį turi. Nu ir pragaras yra. Kažkas turi varyti prižiūrėti jo, jeigu jie išvaro. Blemba, nu tai kas? Mama, kas, žinai? Jo, nu tai, prasme, taip yra sunku, kai tu turi gyvūnus, nes tu turi vat, pagalvoti apie tai, kad jeigu tu ir išvažiuoji tom 2 savaitėm ir pasilieka kažkas ten, pavyzdžiui, tarkim, arba sesė, arba mano mama, tu žinai, kad tu jiem užkrauni atsakomybę, dar nedaug dieve ten, jeigu vat, susirga, kai buvo, nu, tarkim, nu, pavyzdys, žinai, arba atsitinka kažkas. Nu tai faktas, kad taip. Bet aš tada sakau, kad tada iš jūsų tokiam žmonėm net nereikia galvoti apie gyvūnus, nes čia ne žaisliukas, kur tu nusipirkai ir dabar va, ai, nu tai 5 metus buvo faino, dabar kitus likusius 10 metų, gal aš tave kažkur ten arba išmesiu, arba ten aš dabar per tave savo gyvenimą sugadinau. Tai gal jisai ir vaikam taip sako, nes pavyzdžiui, vaikų tada negali... Bet čia negali... Nu tai, bet ta prasme, bet tai yra gyvas sutvėrimas, už kurį tu prisėmė atsakomybę. Jo labiau... Jisai nepasirūpins tas gyvūnas pats savim. Ne, tai nieks nekalba apie išmetimą, nu čia kalba. Nu taip, bet jisai kaltina, nu tai kam tada reikėjo jį pirkt, žinai. Nu tai man, pavyzdžiui, kartais irgi, kaltas, mane jo, irgi suerzina. Nu taip, bet čia yra tavo pasirinkimas. Jo, bet, čia ne, nu taip, kas būtų, jeigu aš jo neturėčiau, tai ką, tipo, dabar būtum laimingesnis,
neturėdamas to gyvūno, bet pavyzdžiui, nekalba apie tokias situacijas, kiek daug laimės, kiek daug meilės, kiek daug, pavyzdžiui, gerų emocijų duoda galbūt tas gyvūnas. Duoda, jaugi, bet... jisai tik tai vien ten blogas. Lemba, bet jeigu tu, aš manau, tai vaikas, jeigu man. Gyveni socialinį gyvenimą, manau, ne tiek daug turi šuo pasiūlyti. Jo. Aš manau, kad šuo tikrai labai daug gali pasiūlyti vienišiems žmonėms. Jo, ir be to šuo ištikimas tam, kas jį šeria, o ne veidui ir dar kažkam tai. Šuo yra ištikimas prie to, kuris yra paskutiniu metu buvęs, tai... Aš jokių būdų nelyginu, pavyzdžiui, kad čia ne tas pats, kaip turėti vaiką arba dar kažkas. Nu, tikrai ne taip. Bet iš esmės, pavyzdžiui, man, gyvenant su trim šunim ir turint tris šunis, man jie yra mano kaip nu, šeimos nariai. Ta prasme, aš nevertinu tą pačiai, kad čia kaip žmogus, žinai. Gal kartais ir nudurnėjau ten, žinai, kalbėdama su jais ir ten bučiuodama ar dar kažkas bet tokio. Bet visi nudurnėja, visi tai mane, padeda žmoginti jo, tai mane, pavyzdžiui, taip. Irgi erzina va, tam tikri dalykai, kaip, pavyzdžiui, ten išvedi į lauką ir, nu, jis grįžo, pavyzdžiui, ir primyžo ten, kur nori, žinai, nu, tai į sieną įmūryktų, ta prasme, nu, atrodo, su diržu. Nu, atrodo, kad, žinok, tikrai, ta prasme, erzina ir tave nervina ir užknisa ir ten arba, vat, lyja belė, kaip ir tau reikia įtvedžioti ir galvoju, nafik, nu, kokia nesąmonė, žinai, bet iš kitos pusės, tai jie duoda žiauriai daug laimės, meilės ir to šiltumo ir tie atrodo namai gyvi, kai mes, pavyzdžiui, vaikų neturim, nu, man faina, pavyzdžiui, aš galėčiau rasti labai daug pliusų. Kodėl labai faina turėti gyvūną ir raščiau irgi minusų, kodėl jų nereikėtų. Tai vat žmonėm, kurie bent jau galvoja apie tai, kad žinai, kaip čia žmonėm, kurie planuoja įsigyti gyvūną, jau labiau šunį, nes katės yra dar pakankamai savarankiškos, tai reikėtų įvertinti tokią situaciją, kad jeigu jūs kiekvieną savaitgalį mėgstate kažkur išvažiuoti, tai nu, neturėkite tada gyvūnų. Arba jeigu jūs negalite ten grįžti namo išvesti arba žinai, pašerti ar dar kažką, tai neturėkite gyvūnų. Na, nereikia tada. Arba tokiem žmonėm, kurie, žinai, čia 12 metais, ne? Jo. Įsigijo šunį? Taip. Tai kiek čia šunį metų? 8, 9 metai. Nu, tai tada jau, nežinau, priglauskite iš prieglaudos, nepirkit šunio, priglauskite iš prieglaudos kokį nors... Kad greičiau numirtų. Senesnį, seną, tada tiesiog nustipsis seną, greičiau. Seną, lošą, kur nepaina. Šunį, kur... Kur net tik, nu, tai tada... dar ir bandys jūs apkandžiat visą. Tada, ne, tai tada vėl bus kita problema, žinai, kad nusipirko, pasėmė seną ir tada ligų ten maišas ir reikia gydyti, žinai. Nu, nežinau, aš tai ne. Bet šunų nepalaikai, ta prasme, į, kalbant apie mūsų temą, tai žmogus parašė labai temą, nes kas būtų, jeigu jisai neturėtų gyvūną. Taip, taip, jis galvoja, kad tai jis būtų galėjęs taip, keliauti. Sutinku. Taip, ir dar vienas. Pamenu, mama pasakojo, kad 2017 norėjo man staigmeną padaryti ir padovanot bilietus į mano mėgstamiausios atlikėjos koncertą Manchesterį. O to labiau niekada nebuvau Anglijoje ir buvo svajonė ją aplankyti. Mama jau buvo bepirkus tuos bilietus, bet kažkodėl staigiai apsigalvojo ir pati nežinanti priežasties. Aišku, pykau tai sužinojus, bet po kokio mėnesio visi tinklaraščiai ir medijos skelbė apie didžiulį teroro išpulį įvykusi to koncerto metu. Mirė nemažai jaunų žmonių. Tai ir aš iki šiol nežinau, dėkot mamai ar kažkam aukščiau, nes neaišku, kas būtų nutikę. Man ar mano šeimai, o ten žiūrint filmuotus video iš to koncerto ir girdint riksmus, iki šiol stingsta kraujas vien pagalvojus. Jo, bet čia, čia labai, jo. Neišgirdo Arianos Grandės užtat? Bet aš tai gerą koncą praleidai, garsų koncertą. o žiūrėk, ką galėjai turėti, o žiūrėk, galėjai būti įvykių su kurį, žinai. Ir yra iš tikrųjų tų įdomių dalykų, kur, nu, vat yra ten vis ten kažkokia garsenybė, kars nuo karto turėdavo vis ten sėdėti kokiam lėktuvė. Pavyzdžiui, Family Guy, kurie Scottas McFarlane'as turėjo rugsėjo 11-osios lėktuvė sėdėti, bet girto neįleido lėktuvą. Ar Pachmas buvo, ar girto neįleido lėktuvą, jo. Geras. Bet, nu, aš su tokiais, vat, kai atsitinka tokie dalykai, kaip čia atsitinka situacija, kurioje tu turėjai būti, ir, pavyzdžiui, dažniausiai tai būna mirties arba gyvybės klausimas, kada tu susimastai, kad blemba, čia aš galėjau būti. Taip, taip, mūsų gyvybė yra trapi. Mes galim bet kada numirti, mes galim rytoj. Yra tikimybė, kad rytoj mirsim visi. Jo. Netgi yra tikimybė, kad visi trys mirsim rytoj. Taip, dėl to labai maža. Bet didesnė negu laimėti Super Bowl, manau. reikia mum, aš manau, kad mum reikia daugiau teigiamų emocijų. Taip. Ir aš manau, kad tai galėtų mums suteikti... Egidijus. Egidijus. Egidijau, ar suteiksi mums geras emocijas? Ko mes galim su Simona padaryti? Viens, du. Būsim ir toliau maitinami ir globojami Vici. Vici, kaip prekės ženklas, ką turi, tai esat matę tą video, kur žmogus griūna ir pagalvę įsijungia po galvą. Ir esat matę, kur nuverčia vazą ir įsijungia pagalvę aplinkui. Vici yra viskas. Koldūnai, blynai, absoliučiai kiekvienas dalykas, ką tu gali sufeilinti virtuviai ir kas gali būti arba sunku, arba nesunku, arba šiaip patogu pasidaryti, jie visą laiką tau jungs pagalvę kiekvienoje vietoj. Lygiai taip pat labai ir džiaugiamės dabar Vici blineliais, bliniuškom, bliniugam,
Jeigu Vičiu taip jau tiesia pagalbos ranką, kodėl leido mums sudeginti vienus blinelius? Dekėp ant prieš laidą, ką? Jo, bet mes ir tuos suvalgėm. Žinok, Simona, nepatikėsi, bet biškį padeginau blinelius, nepatikėsi tuo, o kas yra normalu, tai kad mes vis tiek juos valgėm su Dominiku, žiauriai skanu. Sulopsėjom va šituos va su įdaru, jo, jie žiauriai skanus, tiesiog kaip du, jie ir sotus, bet kaip desertą tokį, brum, brum, suvalgėm viską. Toks vidui įdaras sprogdina galvą, nes primena ledus. Aha. Žiauris kanselės kaupėsi. Ir dar Dominikas parnešė grybų iš krautuvės. Tai padarėm vienus su kumpiu, sūriu ir grybais. Taip. Tuos jūsų vaizdė dešinesnius, o kitus padarėme su riešutų sviestu ir bananais. Ir jie yra saldus iš savęs. Šitai bus su bananais. Taip. Ir Dominikas padekaravo uogytėm. Uogytėm. Jeigu matot šiuos... Meno šedevrus. Taip, vaiko meną. Tai čia mano, jeigu galvojat, kas čia taip gerai pavarė ant jų, tai... Prisiekiu, prašau, kas nors padarykit, atsispausdinkit šitą kadrą ir užsikabinkit ant šalituvą, kad Dominikas laimingas būtų. Jo, kad užsidėkit, kas nors parodykit, nuneškit motinai, sakykit, va kaip daro jie. Aš juos remiu Patreon'e ir jie va taip daro. Tai čia yra blinčiai, kurie žiauriai irgi, kaip ir viskas, Vičiai labai greitai pasigamina, išsikepa, pasišildo, kaip tik jūs norit. Jie galioja ilgai, jie galios jūsų, pavyzdžiui, padėtam šaldiklį pusę metų. Šešis mėnesius galioja. Tai jūs galit turėti jų ir kai reikia išsitraukti. Taip, tai yra greitas ir patogus maistas, bet, nu, tiesiog gali paimti, išsitraukti greit, pasidaryti arba žiauriai skanu ir gali susivinioti savo, nereikia ilgai suktis virtuviai, pusryčius gali pasidaryti greitus, nežinau, kam yra kepami blynai. Pusryčiams, pietums, vakarienė. Ne, bet kokiam žmogui reiktų kepti blynus tokius? Tam, kuris juos mėgsta. Tam, kuris tave kažkada tai mažai išgelbė iš gaisro. Jo, kuris tave ateina, kas sėdėtų metą senas plankyt. Gaisrininkas. Taip. Su tokiam rankom suskirtusiam ir jam tu atneštų Vičiu blynų. Ištrauktum iš šaldiklio, nes, nu, tipo... Gerbi jį, nelaikysigi kambario temperatūroje blynų, kurias duosi žmogui, kuris tau išgelbėjo gyvybę. Taip, ir tu paėmi, pavyzdžiui, tų sūrių blynų, paėmi juos ten įdedi kumpio ir sūrio, į kitą irgi įdedi į tuos jau saldesnius, įdedi bananų, riešutų sviestų, gal kokios uogienės. O gal tu tingi jos dėt, bam, įsidedi šitos ir iš karto jie vidu jau su uogienė ir jisai valgo ir sako, aš džiaugiuosi, kad aš tave iš gaisro išgelbėjau. Jo, aš pirmą kartą džiaugiuosi, kad tave išgelbėjau iš gaisro. Jo, tu man pagaliau atneši dividendą, kaip mėgsta sakyti gaisrininkai. Tokie jau tie gaisrininkai. Taip, tai taip pat pabrėžiam, kad nu, mažiau kartais norisi tiesiog greičiau dalyką pasigaminti ir daugiau pasilikti laiko valgymui arba leidimui su kitais žmonėm aplinkui. Tai būtent tai ir suteikia jums Vičiu. Spauskite nuorodą video aprašymę pačioje. Ten galėsite sužinoti, iš kur galite jų užsisakyti. Bei taip pat apie visus jų skonius ir visą asortimentą Vičiu blynų ar kad ir išeis nauji ar panašiai, galite sužinoti va čia, kurią nuorodą matote ekrane, kuri taip pat irgi bus video aprašyme. O dabar mes einam pusti, valgyti, lapsėti, klapsėti ir čiapsėti. O jūs eikit, sakykit blynų, nes man atrodo, kad jiems vis dar yra akcija toje nuorodoje, kuri įdėta apačioje. Nu ir dar vienas. Buvo taip, kad įstojau į UNI, tada buvo smagus studentavimo laikas, permetė mane į nefinansuojamą vietą, susimokėjau už semestrą mokslų ir vis tiek mečiau studijas. Gali būti, kad tai buvo arba šudiniausias, arba geriausias mano gyvenimo sprendimas. Nes jei nebūčiau metęs ir pasibaigęs, iškart dabar jau būčiau baigęs magistrą, nu ir kokie plus 3 metai patirties tiksliniai darbo rinkoj pagal specialybę. Bet kita vertus, metimas ir perstojimas mane suvedė su žmonėm, kurie buvo artimiausi ir dabar yra man visą gyvenimą. Jeigu tai nėra narkotikų vartotojai, kiti ir pardavėjai, tada reiškia išėjo gerą. aš galėjau dabar dafiga aukštesnėse pareigose būti, bet nesutikau Žežiko. Žežiko ir Žaibo ir Julės. Žaibas ir Julė man, va, nu, va. Kiek mes prižvengę esam. Kiek mes prižvengę, ką tai velnio akmenį, varėm visi, bet senio. Nu, žinai, būčiau aš ten dirbęs, toj aukštoj pozicijai, būčiau aš ten visą kolhozą valdęs, bet užtat Julia sutiko su Žaibu. Žužiku. Žužikas botose įsinešė butelį degtinės į velnį akmenį. Aha, į bobą, į kasą, į pynę, bobelinę. Senmergį, kitą tokią storą kasą. Klėpė pas Jonų prasinešt. Tai, kaip manot, ką reikėjo žmogui geriau daryti? Toliau studijuot ar susipažint su žmonėm, su kuriais, jeigu studijuoji, pasirodo, negali susipažinti? Nes čia tikrai trukdantis vienas kitam dalykai.
Nes universitete negali susipažinti su žmonėm. Viskas. Bet būtų, žinai, universo žužikas. Būtų, aš manau, čia yra likimas, kad žužikas buvo, kur kontrabandą nešė į velnio akmenį. Būtų toks pats, tik tai į kitą festą, į bliuzo naktis būtų nešęs. Iš esmės, tavo gyvenimas, aš manau, būtų toks pats. Čia nėra net what if. Būtų tiesiog tik tai žmonės, bet su kitais skinais. Taip, ir tavo gyvenimas tai būtų buvęs geresnis, jeigu tu būtum studijavęs toliau. Nebejotinai. Jo, tu būtum dabar mokslų daktaras. Prezidentas Lietuvos. Tarkim, Lietuvos prezidentas. Taip. Arba mokslų daktaras irgi. Galėtum būti. Galėtum? Kas dar galėtų būti? Medikas. Medikas. Paramedikas. Medikas, paramedikas. Gelbėtojas galėtų būti. Koks gelbėtojas? Išgelbėtojas. Gelbėtojas, išgelbėtojas galėtų būti. Policininkas. Policininkas, milicininkas. O nerašė, ką studijavo? Siuntė, pala, ne, nerašė, bet studijavo kažką su technologija, kur siuntė man fotkę, galėsime dėti čia ekrane, kaip atrodo žmogaus darbo vieta, tai ten nesuprantama, ten kas ten elektra plaukė, bėgiai važinėja, nesuprantu, kas ten yra. Kardiovaskuliarinė operacija žmogaus. Tai gal ir nebūtų labai pasisekę, jeigu būtų tiesias mokslas. Būtų vyr kardiovaskuliaras. Vyr kurkulas. Ok. Toliau tęsiasi mūsų what if tema. Ir Jonas yra parašęs labai gerų what if random vietose. Tai yra, kas jeigu netikėtose ar kažkokiose randominėse vietose. Tai pirmasis, aš paskaitysiu juos ir jūs tada pasakykit. Ar tu, Jonai, nori skaityti? Gali tu skaityti. Darai. What if šaldytuvė nebūtų šviesos? Kaip jūs manot, kas naudotumėm būtų? Telefono švieselę, kad susirastumėm kažką. Aš gyvenau būte 2 metus čia Vilniuje, kurie šaldytuvė nebuvo apskritai šviesos. Apskritai šaldytuvas kaip koncepcija neturėtų šviesos. Tai taip, aš žinau, ką tai reiškia, aš galiu paempatizuoti. Aš gyvenau su šaldytuvu, kuris... Aš gyvenau su šaldytuvu, kuris neturi vidų šviesos. Tai tikrai naudojasi mobilaus telefono šviesele, bet paskui įpranti sudėti vertingiausius daiktus prieki lentynėlį. Tai aš esu užrašęs, šaldytuvai būtų lentynos be gylio ir eitų per visą sieną. Taip. Tiesiog kaip sulasdamas įkelinėtų. Jo, jis neturėtų gylio ir tiesiog šaldytas taip kristų. Kaip parduotuvių šitie bet šaldikai. Bet šitie iš esmės, nu čia yra tik tai, kas būtų, jeigu šaldytuvas neturėtų šviesos, bet šaldytuvas stovi namuose, kuriuose dega šviesa. Taip. Tai tau nedega šviesa, pavyzdžiui, naktį nejungytų šviesos. Biškį nuo lango tik tai, žinai, tada jungtum. Ir tiesiog, jeigu tai sudegi namuose šviesą, tai viską... Tai nereikia lemputės šaldytuvai tada? Tai tada, jeigu namuose dega šviesą, tai gal ir nebūtina? Taupom, žalesni būtume, va koks atsakymas. Nu, bet jeigu namuose degi šviesą, tai nebūtum jau labai žalesnis. Viena lemputė mažiau būtum. What if užuolaidos kaip konceptas neegzistuotų? Bet egzistuotų roletai ir visokios kitokos. Ne, niekas neegzistuotų. Nieko? Bet žinok, mes labai... Kur gyvenom, mes turėjom arba roletus, bet neturėjom tų tokių užuolaidų, kur pakabinamų. Ir aš visą laiką labai mėgstu, kai man būna iki pat, kol pradeda dar ten, aš sakau, nei už šviesos, aš labai šviesos nemėgstu, man geriau, kad yra dienos šviesa jo grinai. Ir Jonas sako, taigi bet kaimynai žiūri, sako, koks skirtumas, aš visą laiką nesiparinu, jeigu kaimynai žiūri į mano namus, arba ten į mano langus, tai ne mano problema. Nu, aš nežiūriu, pavyzdžiui, kaimynų langus. Bet aš tu galiu... sakė, kad plikioji pa namus. Jo, bet tu ten praskėtus ožį rodai. Ne, bet aš, pavyzdžiui, galiu vaikščioti ir su trusikais, ir su staniku, man nėra jokių problemų. Aš, pavyzdžiui, niekada nesiparinu, jeigu mano, tarkim, kad ir namuose dega šviesa, ir jeigu pas mane neužtraukti langai, ir aš, pavyzdžiui, gerai, vaikštų, klausimas tau. Tu vaikštai pa namus su trusikais. Taip. Ir nufotkina per langą žmogus ir įdeda į Discordą. Tu su triusikais ir ant šlaunų plaukai matosi. Aha, va taip, va, kaip vorai iš vidinės šlaunų pusės nu, išbėga. Nežinau tada, kokio ilgio plaukai turėtų būti ir kaip tenai turėtum būti apsileidus. Kad nu, būtum prieš įjimą depiliuotis vašku atsiauginus biškį. Nu, vis aha. Tiek, tai kiek tau jie, tai kokia, kiek tau jie, du, tu neauginsi tokių. Trys samai kokių. Bet, jo. Nu, tai kokio tada, nu, aišku, visokiausių tau yra. Tau dubuo buvo lūžęs nebūt, du metus. Vis tiek galėtum susitvarkyti, žinot. O tai kaip tu, kiek ištum virbalą su... Taip. Su britva. Jo. Jau tau būtų, tai jeigu tave nufotkintų be to kažkokio, tai ten no. Balno, nu tai jau būtum susitvarkyti. Bet tik nusėmiai balno. Tik nusėmiai, atrodo, nubėgai telefoną pasimti.
Tai pirmiausia bėgtum į dušą staru, su tuo rožiniu peiliuku. O skambina, tau skambina nunu džemperiai. Du vaikai užsismaugė nuo nunu džemperių. Tada nejungi šviesos ir naini pasiėmė telefoną. Nu tai va, ir nufotkina tave su džiumdžiumu. Pasiėmė taip, kad nematytum. Eik tu jau, jeigu būtų tokia situacija, raščiau tikrai kaip tenai. Raščiau kaip. Džiumdžiumas pilnas kultūros. Ne, bet aš pažiūrėjau nesiparinus. Gerai, tai tau taip nenutiktų. Aš tai, bet jūs nepasakėt. Aš taip, jeigu mums džiumdžiumą nufotkintų. Ne, dėl užuolaidų. Jūs nepasakėt. Aš taip pasirašiau, kad visas pasaulis nebeturėtų tiek daug sarmatos. Nudistai gatvėm vaikščiotų ir panašiai. Mes turėtų visam pasauliu pasikeistų privatumo koncepciją. Turėtų būti pasikeitus, mano akimis. Aš manau, kad gal net namuose tada atsiskirtų privačios ir neprivačios erdvės ir, pavyzdžiui, būtų tėvų mėgamasis be langų. Kas nors, va, galbūt. Gali būti. Pagrindinis ir po 100 000 metų atkas ir žiūri vienas tiesiog kambarys vidurinės, kas jiems buvo. Taip. Vienas kambarys vidui be langų. Aha, čia jūs tipo, ką laikėt, šluotas, ne, motulė? Motulė čia. Čia mūsų motinėlė eidavo apsėklinti vyrai. su ja. Kai matydavom, kad motulė užpakalį iškėlus paraudusi, žinodavom, kad jau vyrai iš jūros turėdavom. Taip. Su laivais atplaukdavo į link jos tvinksinčios vulvos. Jo. What if, jei šunis mokėtų kalbėt? Manau, būtų žiauriai užknisantys. Tokie, jie nedaug ką turi pasakyti visą laiką. Visą laiką prašinėtų dalykų. Žiauriai prašinėtų dalykų, nes visą laiką prašinėtų šuva dalykų. Visą laiką jam ko nors reikėtų. O apie tave tai jisai pagalvotų, nežinau. Bet nežinau, kada šuo apie tave pagalvo, kai jam šalta. Aš tai galvoju, kad atėjus svečiam viską išpasakotų, kas vyksta už uždarų durų, žinai. Jo, šunis būtų tokie, nes gautų kasniukų. Aš manau, kad šunis turėtų reprezentaciją valdančiose organuose ir balsavimuose ir taip toliau. Kad turėtų būti, nes nu, mes du šuo, jisai šneka, jie nu, mokytųsi, vis tiek kalba ir viskas yra. O būtų šunis, kurie šneka užsienio kalbom? Taip. Ir kas būtų jų užsienio kalba? Ne, ispanų, šunis kalbėtų kiekviena valstybė. Ispanų ar katinų kalba? Esperanto visi šunis šnekėtų. Šunis kiekvienoje valstybėje kalbėtų savo kalba? Valstybės kalba. Taip. Ir aš manau, kad šuo bent vienas turėtų kažkokį, pavyzdžiui, LRT būtų 13-as. Vėdėjas, ne? Šunų žinios būtų, šuniukų žinios. Šunis turėtų kažkokį, jeigu jie turėtų balsą ir galėtų normaliai pasakyti dalykus, aš manau, kad bet kuris dalykas, kuris gali pasakyti žodžiais, jis turi kažkokią reprezentaciją kažkur ir mes jau valstybėje pajustume pokytį. Būtų geras pokytis ar ne? Nemokami maišeliai išmatoms visur. Jo, eitų iš paskos ir rinktų visokie. Būtų etatas. Jo. Rinkiko. Skaniuko etatas. Skaniuko būtų priklausytų kažkiek skaniukų per mėnesį kiekvienam šuniu. Grobstytų jeigu skaniukas. Jeigu šunis galėtų patį save pasivedžiot, būtų labai gerai. Bet negalėtų. Ne, kalbėt gali, jeigu bet kalbėtų šunis, vis tiek turėtum jas vedžiot. Taip. Labai kovotų už tų šunų teisės, kur pririšti prie būdų. Taip. Šuo ir taip jau turi labai daug. Šunis ir taip labai daug myli ir sergėja visokias ten organizacijos, taigi jie dar galėtų išnekėti, tai aš manau, kad viskas, jie taptų daug didesnė mūsų visuomenės dalimi ir turėtų kažkur. Ar būtų svarbesni už žmonės galiausiai? Ne, bet close, kur būtų, kur tikrai būtų atsirastų koks mandras šuo, kuris manipuliuot galėtų tuo ir sakyti, tai visus tos paimtų. Šiaip šunis, blema, žmonės galvoja, kad šunis gailės, jie dėl nieko nesigaili iš tikrųjų šunis. Jo, šunis yra svoločiai. Šunis viską daro dėl skanuko. Šunis išduoda bahūrus, kad turi narkotikų dėl skanuko. Tai jūs įsivaizduokit, kas šunis yra per padarai. Taip. Šunis svetimų bahūrų bombom rašo. Taip. A tu baigsi kurtinti tą koją. Šunis buvusią mergą pasveikina su vestuvėm. Savo fotkę su presu. Jo. Buvusiai panai, kai sužino, kad susitokia parašo jį. Taip. Sveikinu, tu tikrai buvai verta geresnė negu aš. Ir jeigu tau kada bus liūdna, mes galim susitikti vyną pas mane. Yeah. Ten, pas mane mašinai. Apsiuostyti užpakalį. Pas mane mašinai gali vyną susitikti. What if, jeigu visi žmonės mirtų 15? Nuo 13 galėtum gert. Nuo 12 galėtum gert. Greičiau visą gyvenimą gyventum. Visą gyvenimą staigiai greičiau gyventum. Seimo narys galėtum būti nuo 9 metų, jo 7 jau varytum iš namų. 7 išsikrausti iš namų, grinai. Aš tai manau, kad būtų didžiulis susiskaldimas. Būtų dalis tiem, kuriem visiškai dzin, kurie tik 15 metų ir manau, kad visiška, nu, tipo, būtų anarchijos, o kita ir būtų tokie, kurie žiauriai išgyventų
bandytų tos 15 metų kažką pakeisti ir padaryti. Ir aš manau, kad būtų didžiulis susiskaldimas ir būtų belia kokia anarchija. Tiesiog būtų šikna visiška civilizacija. Nes tiesiog, nes, nu, tipo, aš 15 metų gyvenu, ką aš dabar turiu daryti? O būtų kažkas, kas prižiūrėtų žmonės ir sakytų, nesijaudink, jų vieni metai yra kaip 7 metai. Taip, būtų milžiniškas manau, šunis. Manau, kad tada taip turėtų būti, jo. Milžiniškas šunis būtų. Taip. What if mes negertume? Būtų geresni sekmadieniai, žymiai. Uh-huh. Produktyviau viską išnaudotumėm jau. Mažiau ansvario. Taip. Nenorėtume eiti į opimą niekada. Aš tai manau, kad jeigu nebūtų alko, kaip alko, apskritai, nu, tipo, mes negertume, tai kaip žmonija, tai būtų kažkas kitas legalų, manau, žolė. Taip, būtų Dūnai. Kažkas kuos vaidinėse. Jo. Jeigu mes negertume, būtume skaiščiomis odomis ir visas problemas išspręstume savaitėmis anksčiau, nes nebūtų kur pasislėpti. Taip. Anksčiau prieitume, nes per daug skaudėtų nespręst. Kaip manot, jeigu žmonės negertų, daugiau ar mažiau skirtusi? Su tuo, kad jeigu vis tiek kažkas kito legalaus būtų, su ko bėgtume. Nu, tai blemba. Kažkas. Nu gerai, tarkim, įsivaizduokim, kad legaliai yra marihuana, o nelegalus alkoholis. Kaip keičiasi pasaulis? Mažiau agresijos 100%. Taip. O kaip nežinau, kaip čia palygint, koks būna poveikis. Smurto artimoje aplinkoje 9% sumažėtų. O kodėl? Tai ką tipo žmogus, kuris ten, tarkim, vartoja marihuaną, tai jis negali būti agresyvus? Jis gali, bet ne? Daug mažesnė tikimybė negu alkoholio, nes alkoholinės psichozės yra, o marihuanos psichozė net nežinau, ar apskritai egzistuoja tas dalykas, o jeigu yra, tai pasireiškia labai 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 retai šansais. Tu prirūkęs nori ne švogeriui galvą nukirst su kirviu, o einat čipsų ieškot. Nu, yra tas dalykas, kad ne taip sukelia agresiją, mažiau daug kartų sukelia agresiją. Ir galvoju, kažkokia tai dar faktas alkoholio. Ai, ir 9-5, man atrodo, procentai sunkių smurtinių nusikaltimų yra padaroma apsvaigus nuo alkoholio. Apskritai visuomeniai. Tai klausimas, ar skirybų būtų mažiau, jeigu būtų legalizuota marihuana, o alkoholis draudžiamas? Taip. Jeigu čia tie faktai, kur visiems žmonėms absoliučiai tinka, kas parūko marihuanos, nu, kas vartoja, tai tada skaičiau, kad jo, nes to viskas būtų gerai. What if žmonės sveikintųsi pauostydami šiknas kaip šunis? Aš tai pasirašiau valdančio organo šunis vykdytų kampanijas, kad nustotume, nes techniškai mes jos kolonizavome ir čia yra kultūrinė apropriacija. Mes prisidirbtume už šitą dalyką, jeigu staiga pradėtume ir mūsų gyvenime būtų reprezentuojami šunis. Bet bandau įsivaizduoti vaizdą, žinai, susitinki, pavyzdžiui, ir net ten apsikabini, nelabas, bet šikna pauosti viens kitam. Kaip šeime? Jokingai atrodytų labai verslo susitikimai, nes tikrai būtų labai. Etiketas, būtų kažkoks specialus šiknos pavostimas karalieniai, pavyzdžiui. Kiekviena valstybė skirtingai būtų ten. Taip, taip. Japonai lenktųsi, lietuviai ten kaip... Lietuviai klauptųsi, nes labai katalikai. Taip. Taip. Eit, stavai, įsivaizduoju, va dabar kaip tik, kadangi mes šiandien toli Vokiečių gatvės, tai įsivaizduoju visą Vokiečių gatvę, pavyzdžiui, vasarą, kai būna, žinai, belia kiek žmonių ir visus tinka ir viens kitam atsiklaupė šiknos uostą. Taip. Taip. Tai ir sutikite jos didenybę, Anglijos karalienė Elizabeta II, jinai dar gyva ir jinai atsistoja rakam Anglų parlamente ir eina lordai. Ir Eisas Ventura už užpakalio laikosi. Hello there! Ir eina lordai uosto užpakalį karalieniai. Mhm. Bet tai čia turėtų būti taip, tada iš pradžių vienas atsiklopia pa uosto, tada taip. Kitas atsistoja, tada tu atsiklopia pa uosto. Taip, praeina ir paskui visi aplinkė sustoja gėlė tokia ir jie tiesiog du vyrai su aukštom kepurėm prasuka greitai, kad parvostytų visiems šiekvės. Jo, jie padeda ant to tokio treniruoklio, tarybinio kursą. Ant to tarybinio. Jo, kur nieko nedaro. Jo, to, kur tik stuburas atsistato į vietas. Ant to pasodina, nu ir suka. Arba ant pufiko su keturiais ratukais senovinio. To, kur močiutė vidui laikraščių slėpdavo. Ant pienino kėdės, kur išsisuka, jeigu per daug sukiesi. Tokį. Kol išsisuka, tada nukrenta pagalba. Nukrenta tas. Nukrenta, tada jie pakelia. Sako, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Aš tik australai visi padavo. Let's go, the queen. The fucking queen. Ir what if žmonės gyventų iki 150 metų? Man, aš nenorėčiau gyventi iki 150 metų. Kodėl? Klausimas, turbūt reikėtų patikslinti šitą klausimą. Nes ar tu gyveni taip, kaip dabar sendamas iki 100 metų ir visai jau sukriošęs būni, taip. Ar tu 100 jautiesi taip, kaip dabar 60 metų? Išsidalina per 100 metų, kad tu nugyventum gražų, normalų gyvenimą. Tai gyvenim, tada norėčiau kad... gyventi 100 metų. Aš irgi pasakiau iš pat pradžių ir pasigalvoju, ne, blemba, jeigu aš, pavyzdžiui, 100 metų jaučiausi, kaip man ten kokią, nežinau,
širdinė su tema, tai kodėl ne? Kodėl negyvenčiam tupę metų? Aš va taip pasirašiau. Manau, visi būtų labiau atsipalaidavę. Visi amžiai pavėlėtų, balsuotum ir vairuotum nuo 30, nes tada tikrai jau kažkokios brandos turi biškiai, loštum ir energetinį pirktum nuo 40, 75 būtų. Manau, kad loštum ir energetinį pirktum ir toliau nuo 18, nes jų labai stiprus lobistai. Jo, ir tada 75 būtum pusamžis. Uh-huh. Simona sakė, nenorėtų. Ne, iš pradžių sakau, nenorėčiau, bet paskui pagalvojau. Atsiminėjo tai, dabar gerai prasidėdam. Atsiminėjau savo žodžius, taip. Bet jeigu būčiau graži senučiukė ir faina 100 metų. Ne. Tai kokia būsi senučiukė? Tikiuosi, kad faina. O kas yra faina senučiukas ir kas ne faina? Nu, tai kur būna, žinai, jau kai kuriem žmonėm būna 50 metų, bet jie būna jau labai seni, tokia, žinai, neišvaizda savo, bet tai jau aš čia niekur negaliu eiti, nes man jau čia 50, kaip čia atrodys, tada aš čia negaliu, žinai, ne tik klubą ten nueiti, jeigu noriu, arba negaliu sau leisti kažkokų dalykų, nes jau 50 mečiai taip nedaro. Tai aš norėčiau vat tokia būti senučiukė. Tai tu norėsi eiti klubą 50. Gal ir norėsiu, taip. Tik tai svarbiausia, kad, žinai, man svarbiausia, kad sveikata leistų, žinai, senatvėje. Aš labai gal, ko labiausiai bijočiau senatvėje, tai labiausiai bijočiau būti prikaustyta prie lovos, pavyzdžiui, ligos, ir būti kažkam kitiem nunašta. Žinoma, kad manim reikėtų rūpintis. Ne tavo parke, kai tu esi našta. Aš žinau, bet tau nepatogu judėti, jautiesi diskomfortiškai, bet aš tai nesiparinu. Jeigu aš būsiu kažkam kitam našta, bet jausiasi gerai, lady dvi. Ai, nu savo, aš ne. Tai būsi faina senučiukė. Eisi į klubus. Tikiuosi. Bučiuosiasi su italu. Vis kitu. Vis kitu. Kas ten žino? Foreskino, čia gyvenim, kur čia gyvenimas mane nuneš? Bračiozą. Į Turkiją važiuosiu dažnai. Su turkais. Į Egiptą. Blandiniškai persidažysiu plaukus. Taip, Egipte mokėsi vyrams už masažas paplūdimį. Taip. 20 koja ten, to koja ten, bet įskaitinėtų šiuo metu. Mhm. Akmenų. Taip. Šokdinsi kelionio agentūroje moteris, kad gavai ne tą kambarį, kurį pirkai, paskui paaiškėtų, kad pasirodo tą gavai. Mhm. Taip, grinai, mano tema. Mano tema. Visiškai. Manau, kad taip ir bus. Pasimtum fotografą fotosesijai ir apriektum, kad visos fotkės negražios. Aha. Mhm. Kur tikrai ne taip. Tavo problema, kai visos fotkės negražios. Kodėl aš neatrodo taip gražiai, bet kaip jūs fotkinot tą kitą moterį. Mhm. Ta šita fitneso modelį šiam 5 metų. Negimdžiusia šiam 5 metų. Kodėl šita moteris su XS dydžio suknelė atrodo geriau negu aš su L-u? Taip. Taip. Kas taip, tu persivėja, kad tu nemoki man išryškinti lemens? Blet, nėra karyškinti. Neįmanoma. <Mano ten. laughs> Kur papai, tai tu man pasakyk. What if pomirtinis gyvenimas neegzistuoja ir mūsų veiksmai turi pasekmes tik iki tol, kol numirštam, kas jeigu norim, gali būti mūsų pasirinkimas. Tai jeigu pomirtinis gyvenimas neegzistuoja? Taip. O mes žinom, kad jis egzistuoja? Mes spėjam, taip. Spėjam. Taip. Mes tikim tiksliau, kad jis egzistuoja. Ne, o jeigu būtų, o what if, jeigu tu žinai, kas tavęs laukia po mirties? Ai, na, šiek tiek būtų baisu. Ir tu žinai, jeigu, pavyzdžiui, tu žinai, kad, nu, tarkim, jeigu mes ten tikim skaistiklą pragaru ir rojum, ir, pavyzdžiui, tu žinai, kad tu būsi skaistiklai visą gyvenimą. Taip, tu atgimsi antilopę, kur per hidroelektrinę lipa druskos panašyti. Visą savo gyvenimas yra tiesiog lipt sieną į viršus tokiam planom. Man atrodo, kad šitas būtų labai baisu, jeigu tu žinotum, kas tavęs laukia po mirties. Gerai, geri pomirtinio gyvenimo variantai. Rojus yra achujenas variantas. Viskas tas pats, ką darai, tik jau su mirusiai žmonėm. Taip pat toliau jo, gyveni, grįžti. Taip pat gyveni. Taip pat gyveni ir tiesiog, ir tu gyveni tokiam milžiškam tau name. Tau tiesiog reikia laukti, kol jie numirs, kad jie, nu, tipo, kaip tu čia gyveni, kaip ir pomirtiniam gyvenime, rojui gyveni normalų gyvenimą. Nu, pavyzdžiui, turi butą, ten gyveni, bet, pavyzdžiui, tau vyras dar gyvas, ir tu lauki, kol jis numirs. Ir kai jis numiršta, jis eik atvaro pas tave į chatą. O jis, tu matai per tokį didžiulį stiklą, kaip jis. Kaip jis tas moteris tvatyje. Rojui kiekvieną dieną yra ta, kai tu padarai paskutinę paskolos įmoką. Rojui yra ta diena, kur va dabar tai pagyvensim. Va, tau rojui iš karto duoda ne ledus, o ledų tą patį galiuką, kur šokolado prilindė. Taip. Skaniausia dalyka. Rojai tau papučiai popą nukritus. Papučiai popą, teisingai. Rojai nais biblioteką randa knygą, kurios nori. Aha.
Aš tai visą laiką mažyti ir galvodau, kad taip, kai pasakodavau apie skaistiklą, rojų ir pragarą, tai skaistikla yra milžiniška biblioteka. A ne? Bet taip kažkaip ir atrodo, nes jis labai biurokratizuota tokia. Jo, kažkodėl visą laiką taip galvodavau, kad nu, jeigu jau tu patenki į skaistiklą, tai tau reikia, vadinasi, tu nesi, kaip tu nesi labai blogas, jeigu tu patekai į skaistiklą, bet tam, kad tu pakiltum iki rojaus, tau reikia labai daug knygų perskaityti. Nu, o kur yra ta riba, kur tu jau nebe į skaistiklą, įnėjo tiesiai į pragarą? Seven Deadly Sins, viena iš tų? Jo. Tai jeigu esat kam nors gyvenime, kam nors pavydėję, tai jo, arba esat persivalgę. Tai jau viskas. Jo, tai mum jau kukų namai. Mums jau kukų. Tai jau galim lašytis. Tai jau galim net negalvoti apie tą, nefantazuoti apie tą rojų. Bet tu gali ir pragare padaryti savo rojų, pavyzdžiui. Kaip? Nu, pats geriausias, pavyzdžiui. Pati geriausia vriedna boba gali būti. Žinai, nes tu įsivaizduoji pragarą turbūt tokį kaip opimą, ne? Žadinį vakarę su geru didžiai. Nes... Patriukšminga, karšta, bet ratai visų zaipės. Ir tu vaikštai tokia vriedna boba. Tokia, ir tai... Laipisas ratų būni vriedna boba? Ne, man atrodo. Gali būti vriednas ratų įpisas, Dominikai. Vriednas, o kas yra vriednas? Bjaurus toks, nemalonus. Bjaurus, jo, žinoma. Bet nemanau, kad čia nuo rato priklauso. Aš manau, kad tu tiesiog bjaurusiasi ir tu tampi super bjaurus. Iššaukė paskaitau, tik tai nu, tu, savybė, nu, tipo, žinai. Taip. Mes turėjom užduotį, labai malonę, kuri iki dabar nusikėlė. Tai pažiūrėti filmą. Taip. Kuris vadinasi The Invisible Guest. O gal čia Egis galėtų jau rehitint? Teisingai. Vienas, du. Taigi, turėjom filmą Invisible Guest ir čia norėčiau šiek tiek mūsų diskusiją perskelti į dvi dalis, jeigu galima. Tai yra pre-spoiler, tai yra žmonėms, kurie norėsit pasižiūrėti. Filmą tikrai verta yra pasižiūrėti. Tai papasakosim apie ką ir gal trumpą rekomendaciją be spoilerių ir tada pasakysim, nuo kada prasidės time kodas, nuo kada šnekam apie twistą, nes neįmanoma apie šitą filmą šnekėti nieko neišduodant. Ir tai va, tai labai trumpai, sėkmingas verslininkas Adrianas, teisiamas už meilužę žmogžudystę, turi nedaug laiko susidėlioti tvirtai teisiniai gynybai su savo advokate, po to, kai atsiranda papildomas liudytojas, galintis papasakoti kitokią istoriją, nei dabar yra pateikta. Adrianas savo advokatei turi papasakoti, kas iš tikro nutiko. Turi jai suskėpėti. Aš šiek tiek palikau veig šitą pasakojimą, nes jisai tiem žmonėm, kurie yra žiūrėję detektyvinius filmus, labai gali daug išduoti. Tai ar galit tiem žmonėm, kurie dabar bėg žiūrėti filmą, pasakyti, kodėl verta būtų žiūrėti šį filmą trumpai ir tada galėsime eit gilyn? Filmas turi labai gerą tvistą. Filmas visas laikosi ant istorijos ir jo yra nenabodu, jį yra nenabodu žiūrėti. Filmai yra labai įtikinami personažai padaryti. Aš filmą žiūrėjau, leidau savo žiūrėti filmą ir kas yra man gera filmo bruožas, žiūrėti kaip filmą, o neanalizuoti jo žiūrint. Ir kai aš pasileidau į tą istoriją, man filmas buvo žiauriai geras, nes ir netikėtas, ir gerai išvystyta istorija, ir jinai labai gerai baigėsi. Okay. Aš irgi sakyčiau, kad ta pabaiga, pavyzdžiui, man buvo visiškai netikėta. Ir kurios aš tik visiškai negalėjau numatyti. Kai žiūrėjau antrą kartą, aš jau žiūrėjau šiek tiek kitaip. Bet irgi nenoriu pasakyti, po to pasakysiu, dėl ko žiūrėjau kitaip. Bet vien dėl pabaigos, iš tikrųjų, tokios netikėtos aš žiūrėčiau. Niekas nebūtų patikėjęs, kad tas lašišų žvejys yra visą tėvas. Laiką buvo jo tėvas. Taip. Gerai, nuo čia prasideda spoileriai, tai darykit vadai valelelę prieš podcastą, arba eikit pažiūrėkit ir tada sugrįžkit. Bet kadangi mes jau anksčiau rekomendavom, tai gal jau kažkas ir spėjo. Gal kažkas pažiūrėjo. Bet tikrai labai rekomenduojam pažiūrėti filmą, nes labai geras filmas. Jo, tai tada jau spoileriai, tai žiūrėkit, aš turiu jums klausimą. Yra personažai, apie kuriuos sukasi visa esmė. Tai yra pagrindinis teisiamasis veikėjas, mirusi meilužė, netyčia užmuštas jaunuolis ir jaunuolio tėvai. Čia yra jau main. Kas jūsų manimų filme yra nematomas svečias? Who is the... Šita moteris, kuri ateina, aš tai galvau, čia ir yra esmė, kadangi jinai aktorė, kaip čia, ta prasme, ir jinai atėjo apsimesdama advokatę. Tai čia ir yra tas nematomas svečias, kad jisai realiai priėmė ją kaip advokatę, nors ten atėjo to žuvusio jaunuolio mama. Tai čia yra tas nematomas svečias, nes jisai tos advokatės, kaip ir jis žinojo, kad tokia egzistuoja, kuri vienintelė gali jį išsukti, bet jisai nebuvo su jie susitikęs taip.
žinojo galbūt kaip atrodo, bet kai tu nesi, nu, kaip žmogaus nesimatęs niekada, tai priimi tą aktorę kaip tą advokatę. Jo, aš gal tik tai greit paaiškinsiu tada spoilerinę dalį. Iš esmės, jeigu sakot, zin mum tas filmas, tai pas bičą ateina nauja defense attorney, kuri jam sako, tu man dabar turi viską papasakoti. Nes jeigu aš visko nežinos, negalėsiu savo padėti. Taip. Ir pabaigoj paaiškėja, kad vyras pasakoja visą laiką, bet iš esmės pagrindinis toks dalykas, kad jį šantažavo dėl meilužės ir jisai vėliau važiuodamas netyčia sukėlė, nu, žodžiu, vyrukas nuvažiavo ir užsimušė. Ir kaip? Jaunuolis žuvo. Tai taip, jaunuolis žuvo, bet jo nešantažavo dėl meilužės. Ne, jie tiesiog važiavo su meilužė. Tėvas buvo šantažuotojas. Jisai slėpėsi viešbutyje. Tai čia ir tėvas, nesislėpė. Ir mama. Kas? Jie nes... Nesislėpė. Tėvas, taigi jisai... Taigi ant galo parodo, kad jis pats pripažįsta, kad jis ją ir nužudė. Jisai pats ir nužudė. Nebuvo ten jokios istorijos su to tėvu. Jisai paėmė jos jinai buvo pasiruošusi, jinai susitiko su tais tėvais, nes jinai nebegalėjo gyventi su tos kalties jausmu. Jinai susitiko su tėvais ir padarė sandorį su tėvais, kad mes priversime jį prisipažinti, tipo, ir mes atsidėsim ten tą laiką kalėjimą, visą kitą. O jisai nužudė tą... meilužė savo. Nu, ten labai taip, viskas pinta su pinta. Nužudė, taip. Bet iš esmės, tai va, kai tu pasakoji, kad jie važiavo iš savo ten pasimatymo ir jie užmušė tą jaunuolį. Taip. Tai va, tai buvo. Nes jis ant galo paaiškėjo, kad ir užmušė jį, nes jis dar buvo gyvas bagažinėje ir jis su visa ta mašina įvarė, tai jis dar jį ir nužudė. Taip. Bet aš manau, kad Bet tai kas šantažavo juos, taigi rodė jį tėvą pasislėpusi... Taip, bet čia buvo tos meilužės jau sumanimas, kadangi jinai gyveno visą laiką su kalties jausmu, tai pažiūrėk, ten ir pasikeitė išvaizdą ir ten turėjo ir miego sutrikimų ir visa kita, tai jinai nuvažiavo pas tuos tėvus ir su tais tėvais susitarė, kad mum reikia kad kažkaip priversti tą pagrindinį veikėją prisipažinti, kad mes užmušėm. Taip, ir jam per galvą trenkė tas tėvas. Ne, jisai pats trenkėsi į veidrodį. Kad imituotų ją užmušęs. Taip. Jisai norėjo suvaidinti ir sufeilinti, ta prasme, kaip... Sufeikint norėjo... Sufeikint, o jie tik tai, o jie, kad... Jie išri... Kaip čia? Kadangi jie turėjo visas tas spinas, tipo, iš kur jisai niekaip... Nes jisai taip ir suplanavo, kad jisai užmuš tą meilužę savo ir tada jisai išeis. Nes niekas nežinojo, kad jisai atvaro, kadangi buvo kažkaip registruota... tos moters vardu tas kambarys ir jisai galvojo, kad jisai išlips per visokius ten langus ar ten išeis pro duris. Bet man atrodo, jo vardu buvo registruotas kambarys, ne? Jo, nu čia kaip, nu nežinau. Bet kadangi ta moteris, to jaunuolio mama dirbo taip, tam viešbutį. Užmušto jaunuolio motiną. Jo, tai jinai dirbo tam viešbutį ir jinai turėjo visas tas rankenas, kadangi ten, nežinau, kalintas aukštas ten negalėjo išlipti. 7, 7, 15. Tai jisai buvo įkalintas ir jisai jau kadangi policija buvo prie durų, tai jisai neturėdamas kur dingt pats kalė galvą, kad tipo jisai buvo irgi užpultas. Nes ta motina, nu iš karto, jeigu pas tave ateina žmogus ir tu man dabar turi ten per kelias valandas pasakyti viską, kas vyko, nu man iš karto buvo aišku, kad jinai turi interesą sužinoti daugiau negu kas vyksta. Nu, nes man labai improbable toks dalykas, kad tu dabar turi ateiti ir man viską pasakyti ir spaudžia jį. Ir va šitoje vietoje man, nu taip, čia, nu, jinai yra suinteresuota žinoti ne dėl advokatystės. Ten gali, gal, aš tai gal prisikabinčiau ten to vietoje, kai žiūrėjau antrą kartą, tai aš ką labiausiai žiūrėjau antrą kartą, kai jau žiūrėjau visą filmą, tai kaip skiriasi ta moteris, kuri apsimeta tą advokatą ir tą advokatį, ant kiek tipo išvaizdas skiriasi, žinai, nu, ant ko, prie ko tu gali prisikabinti. O kitas dalykas, tai kai jinai teikia tuos, jinai labai uždavinėja klausimus, jau žinodama, kad taip atsitiko. Realiai tu nežinai, kad tai buvo. Taip. Nes jisai kaip ir nepasako tam tikrų nusikaltimo detalių, kol jinai neiškvočia jo, kad jisai pasakytų. Na, pavyzdžiui, kaip jis tūmė ten tą mašiną į ežerą, žinai. Arba, nes jos tikslas buvo sužinoti, kur yra sūnaus palaikai. Kur ta mašina yra. Tai jinai labai žinojo tokius konkrečius klausimus, kur man atrodo advokatė jinai ir ne ta. Tai kurie negalėtų užduoti tokių konkrečių klausimų, jeigu jinai nežinotų... Nu taip, čia yra lydinimas. Jo, kur taip. Nežinotų, kad yra darus slėptų detalių. O aš kaip suprantu, tas detales, nu bet irgi ne visas, turėjo atskleisti tą meilužę. Kadangi jie buvo padarę sandorį. Nu, tipo jau susitarimą. Bet jinai irgi nežinojo, pavyzdžiui, kad jisai dar tenai buvo bagažinį gyvas. Taip. Tai to pat...
nežinau, ar žiūrėjot gal IMDb šito režisieriaus, ką jis daugiau yra daręs, uždėsim čia ekrane, tai jeigu patiko šitas, jisai yra writeris, ten, žinot, kai būna tie filmai, kur, kur garsus režisierius nerežisavo, bet pristato, ten Stevenas Spielbergas pristato, bet režisavo Antanas Džiurzeiba. Tai yra filmas, kur ten Guillermo del Toro pristato, kažkas kitas režisavo ir jisai rašė, vadinosi Julius Eyes, Julius Akis, apie moterį, kurios akla sesuo gyvena viena ir turi visus namus išsiraizgiusi ten virvėm, kur jaučia, kur vaikščioti. Nu, tiesiog pasidarius aklojo namus. Ir vieną dieną jie randa pasikorusią. Ir jinai ilgą laiką savo sesiją aiškino, kad kažkas pas ją kitas namuose yra ir jinai netikėjo, bet po to paaiškėjo, kad tos seserys abi yra linkusios į akimą, apakimą, kažkokiu būdu kažkoks tai genetinis dalykas. Ir kita sesuo irgi apanka ir pradeda irgi jausti, kad kažkas irgi yra namuose. Nu ir vat tokį, tai žodžiu, bičas turi tą pajautimą, tik tai man atrodo, ši čia yra pagal knygą, jeigu neklystu, ne šitas nematomas svečias, Invisible Guest. Bet šiaip jis yra linkęs prie šitų ir jo ir stilius tas šaltas. Bet dabar tu mane sudominai, pažiūrėta kitą filmą. Jo, Julius Eyes vadinasi. Tai jis nėra toks švarus ir toks geras kaip šitas, bet jis yra, nu, premisas tikrai labai vertas pažiūrėti. Šitam nematomam svetį, tai labai tikrai viskas supinta, nes tu kaip ir jau praeina istorija ir tada vėl tu grįžti ir vėl kitaip dėl to, ir va, aš tikiu dėl ko pasimeti, kad sakai, tai nėtinai, nes ten viskas taip pinta, supinta, nes pasakoja ir iš tos meilužės pusės, tada iš pagrindinio veikėjo, tada iš tėvų pusės, tada grįžta kelis kartus į tą patį epizodą, bet duoda tris skirtingas istorijas ir tada tu pradedi galvoti, tai kuri čia yra tikra, ar taip kaip pasakoja pagrindinis veikėjas, ar meilužė, ar tėvai, nu, tipo, tada pradedi, žinai, biškį, kaip čia, pasimest pats, kuri ta tikra istorija. Man buvo, pavyzdžiui, įdomus klausimas, tu negali teisme naudoti taip surinktų įkalčių tikrai. Iš esmės, tai, ką jį ten surinko, prie bylos negalėtų būti pridedama. Tu gali ten kažkaip tai... Taip, lydinimas. Tu negali žmogaus nuvesti prie tam tikrų... Taip, taip. Tai va čia... Bet palauko, rodė, kaip jis suima. Nerodė, kaip jis suima. Ne, jis įsėdo ne, į... nerodė. Tiesiog jisai žiūrėjo pro langą jo, jis... ir viskas. Nes galbūt tikslas jų buvo ne tai, kad jį pasodinti, arba ten, kad jisai kalėjimą atsėstų, ar ne, ar jį kažkaip tai nuteistų teisėsaugą, o jų tikslas buvo sužinoti, kur yra jų... vaiko kūnas. Bet matai, ji jau ilgą laiką žinojo, kur yra jos vaiko kūnas ir toliau jį votė iki tol, kol jis pripažino, ne. Kad nužudė tą moterį. Jis jau buvo pažymėjęs prieš tai, kai nužudė, pasakė, kad nužudė tą moterį. Tai jų tikslas buvo teisingumas. O kas yra Invisible Guest? Nu, aš vienu metu galvojau irgi, aš galvojau apie tą Invisible Guest, nu tai dabar, jeigu jisai pats savo atsitrenkia ir jisai pats sukūrė nematomą svečią savo namuose, kuris atsieit jam trenkia, tai ir yra ir nėra tas tėvas, nes jisai vienu metu buvo pozicionuojamas, kaip atsieit po to jau jisai pats, nu ir tas Invisible Guest, netgi tas sunus šiek tiek, jis visą laiką svečiavosi istorijoje ir jis tipo kaip ir, tu kaip ir žinai apie jį, bet jo kaip ir nėra ir man, aš va dėl to šito dalyko ir klausiu. Nes o negalėtų būti Invisible Guest, pavyzdžiui, kaltės jausmas arba noras išsivaduot nuo melo. Vat. Nes yra, ten buvo pora vietų, kur tas žmogus pamatė, paskui kažkas tai traškėjo, kuris dar galėjo nenustumti mašinos ir man atrodo, kad tos vietos, kuris turėjo moralinį pasirinkimą, taip. Tose vietos ir buvo Invisible Guest, tai yra pasirinkimas teisingas. Gali būt, bet aš labiau linkus, vat dabar Dominikas tikrai pasakė ir čia, man atrodo, taip ir yra, žinai, kur pasakė ir toks, jo, jo, tikrai, nes tas Invisible Guest ir yra. Jisai niekaip nesugebėjo įrodyti, nes jisai sakė, kad nužudė kažkas kitas, o ne jisai, kad ten buvo žmogus, bet niekaip neįrodė, kaip tas žmogus pateko, nes langai buvo uždaryti, durys buvo užrakintos, niekas pro duris neįėjo, niekas pro spintas neįėjo, niekaip, nužudė kažkas kitas, ne jisai, tai kur tas tipo nematomas žmogus? Čia gal tas buvo. Ir kodėl aš prie šito jau iš viso pavadinimo, nes jis ispaniškai, dabar tiksliai neatsimenu, galėsim užrašyti ekrane, bet tai nereiškia nematomas svečias. Kiek žinau, tai kaip yra pavadintas filmas, reiškia kažką kitą, bet įvairiomis kalbomis mačiau ir vokišką plakatą šito, ir anglišką, ir daug kitų plakatų. O ispanų kalba, tipo originaliai kalbėjo ir anglų titrus. Taip, nu tai pavyzdžiui, tose kitose kalbose jie visi yra verčiami Invisible Guest, nematomas svečias. Ir aš manau, kad tai yra labai geras pavadinimas, kuris iš tikrųjų yra galbūt visai analizuojamas. Ir va dėl to šito klausimo ir užklausiu. Reiškia setback. Nu va, setback. Tipo, trukdis atmetantis atgal.
Nu, vat, matai, jau man kažkaip, kai tu uždavėjai šitą klausimą, aš pradžiu pasirodė, kad ta moteris, kaip ta advokatė, nu, ta moteris, kuri apsimeta advokatė, kaip nematomas svečias. Interpretuot gali įvairiai. Nu, ir ta advokatė yra nematomas svečias, ir sūnus yra nematomas svečias, ir tėvas yra nematomas svečias. Ir gal net jis kažkiek yra nematomas svečias, nes jis ten irgi turėjo būti ir Paryžiui, ir daug neigė, kur jis buvo. Visi bet čia tokia melagystė, ne, toks ne, ne tai, kad nematomiškumas, kaip čia pasakyti. Žinot, kas labai neįtikino, kad tas bičas atseit persivedė savo pinigų ir nesurado bankas, iš kur pervedė pinigus, taigi įpai matos ir visa kita. Vat, gal šita vieta manęs labai nenupirko ir dar labai nenupirko viena vieta, kuri paskui susitvarkė, tai kai įmetė telefoną iš šiukšliadėžę ir paskui iš jo rašė žinutę. Tai kad galvoju, blemba, taigi netrakinsi svetimo telefono niekaip jo. To. Yra, yra kodai ir visa kita. Improbable possibilities. Ar jo, ir šitam filme biški yra improbable possibilities. Ten, pavyzdžiui, ta žmogus, kuris netyčia pravažiavo ir jis tik tu tam turi buvo priimti atsitiktinumus jo. Ir kai kuriuos elgesio modelius, kur tu daugiau kažkokių klausimų turėtų. Uh-huh. Ir man iš karto pasistoja antena su nuostaigiai atėjusios naujos tipo advokatės, kurią jau, nu, staiga tau dabar turi paaiškinti kažką naujo. Dabar tu turi perdėlioti savo nu, tai istoriją. Va, čia vėlgi tas... Pušina tave. Neįtikėtina... Taip. Kaip ten... Bet čia, matai... Neįtikėtina įmanomybė ar kažkas jau, jau. Įmanoma, bet nu, taip nebūtų. Čia kaip pavyzdys būtų kažkokiam mačiau filme, kur stiordesė atidaro kažkokį ten dėžę ir ten bombą padėti ir jinai klykt pradeda. Taip tu kaip žmogus išsigastum, bet šiaip stiuardai ir stiuardesės yra mokinami reaguoti į viską ramiai ir tu negali kelt panikos metaliniai dėžėje į viršui. Nu, vat, tai va čia tas pats. Tu rastum į baną ar ką ten. Bet jeigu aš gerai atsimenu apie tą advokatę, tai tas vyras, kuris padėjo jam užglaisyti viską ir kuris surado tą advokatę, jis sakė, kad čia yra paskutinė jos byla, nes po to jinai išeis į pensiją. Taip. Tai čia gal ta, žinai, kur jinai bet kokią kainą tave išsuks, nes čia yra paskutinė jos šitas, byla, kurią šitas buvo reikalingas, kad empatizuotum jai, nes ji reiškia, kad gins, kad ir blogą žmogų. Jo. Ir ji ten sužaidžia, kad ji liktais moraliai dvejoja, ką dabar daryt. Ir jinai duoda jam suprast, kad jinai pati pasimet ir ten rėktą jo pradėjo, kad jai čia viskas ir breakdownas. Ir tik tada jisai pasakė, kad man atrodo, kad jis ir nužudė tą moterį. Tai čia buvo reikalinga jos personažui labai smarkiai, kad tu nedvejotum, kodėl jį tą daro ir koks jos yra motyvas. Taip, tai aside from, sakau, šito ir nu, man, aš kai daug tų detektyvinių žiūrėjęs, man, aš su mama ir Kiuli Poro žiūrėdavau ir panašiai, man jau iš karto jaučiausi, bet šiaip filmas veikia kaip ir drama gerai kartu. Tai yra twists and turns daug, bet nu, santykis tėvų su vaiku ir visas tos mažos detalės, ten visokie, nežinau, kėdės atsistumimai ir ten visokie panašus dalykai, kurios pastebi žmonės, nu, iš tikrųjų, veikia ir dar geriau, jeigu ir twisto, nežinai, tai turbūt tikrai išsprogdina galvą. Nu, geras filmas. Bet šiaip, kaip pagalvojai, įsivaizduok, kokia tik, nu, vat, tikrai, kokia tikimybė, kad tu padarėjai, tarkim, avariją, ar ne, ir tuo pačiu keliu važiuoja būtent to vaiko tėtis. Ir taip. Tau padeda, nu tipo, ir tu būtent taip. Atsidūri tuose namuose, o ne kažkur kitur. Taip, nu bet sakau. Čia filmo egzotika. Taip. Kiek rašot filmui? Man tai labai geras. Labai geras iš kiek? Nu tai kiek yra 10 balė sistema. Taip. Nu, tai aš duočiau kokius 9. Okay. Aš nes galėčiau prisiknisti prie va, tam tikrų, kai jau tu žiūri antrą kartą, jau galėtum ten va, ieškoti, žinai. Šiek noriu razinkų, kaip aš sakau, bet šiaip žiūrint, tai man jis labai geras. Aš irgi duodu 9 ir pasižiūrėjau, jisai kainavo 4 milijonus pastatyt ir uždirbo 3 milų. Ir tai yra dar vienas įrodymas, kad ir Lietuvoj, jeigu investuosi į scenarijaus rašymą, gali turėti pasaulį veikiančių filmų. Mhm. Aš jau, gal 100 šemštukų, man atrodo, jam davai vertinimų, tai dar jis ir visokių DVD rentų dachuje uždirbė. Mhm. Nu, plus Netflixai visokie išneša ir visi kiti. Jo, aš tai 8, bet grinai dėl to, kad man twistas labai anksti pasidarė aiškus, šiaip tai fainas filmas. Taip, bet aš kaip, sakykime, Jonui nelabai patinka, bet, pavyzdžiui, My Knives Out labiau patiko. O visi jūs, tiekam įdomu filmai, tiekas nori žiūrėti įvairias laidas, viską turėti on demand ir netgi mūsų recenzijas kino, galite lankytis Go3, su kuriais mes toliau smagiai dirbame. Ten jau turime prileidę, nežinau, kiek, 3 mėnesius recenzijų, tai kažkai ten 12 kokių gaunas. Jo, 12 recenzijų apie vairiausius filmus.
Tai eikite, žiūrėkite įvairiausius tenais ir taip pat ir mūsų juokingą turinį. Ir taip pat jau mano dalykas yra rekomenduoti. Bus proga man pafleksinti ir savo kolekciją. Tai norėčiau jums parekomenduoti ir kad perskaitytumėt iki kitos laidos komiksą Watchmen. Kitai vadinamo stebėtojų lyga. Visiškai bus kitas man pasaulis. Ar galim žiūrėti filmą? Būtų geriau komiksas, nes nesunkiai persiskaitys. Okay. Ir nu, jis geriau ekranizuoja. Labai trumpai tai vyksta Amerikos šitas, vyksta Kubos krizė, šita Kubos raketų krizė, ir tuo metu grįžę, jeigu neklystų, iš Vietnamo kariai ir kartu superherojai, kurie kovoja tame Vietname, bet jie yra, nu, jie nėra kažkokie kaip supermenai, vienas yra labai galingas, bet visi kiti yra tokie gana paprastesni. Ir jie iš esmės neturi vienu metu kur dėtis ir prasideda ta raketų krizė ir kaip yra sprendžiamas politinis kontekstas kartu su egzistuojančiais superherojais. Tai įvyksta žmogžudystė, nu ir per ją yra tada tyrimas visa istorija. Tai jums kitam kartui Watchmen, yra ir filmas, bet labai noriu, kad komiksą paskaitytumėt ir manau, kad labai lengvai susiskaitys. Gerai, jėga. Gerai, pažiūrėsim. Aš esu skaičius tik Donaldas ir kiti komiksą, žinai, rimtai. Kiek porą dienų, ne kokių? Jo, ten... Paskaityt? Tiek nedaug? Jo, nu ten va tokio storio, nu ir 75% paveiksliukas. Okay. O paveiksliukus interpretuot ar jau ten? Tai ten bus aišku. Ten... Iškartelė. Jo. Turim pabaigai dar vieną dalyką. Visi pamastėm, kaip atrodytų mūsų gyvenimas, jeigu pereitume va taip va į šitą pusę ir pasikeistume kūnais. Ir kaip po 5 metų atrodytų gyvenimas. Aš pereinu į Joną, Jonas į Simoną, Simona į mane. Aš biški gal kai kurioje vietoj paaiškinsiu, ką turiu menį, bet nežinau, kas norit pradėti. Tu pradėk. Gerai. Jeigu aš, bet aš taip parašiau, kad aš iš esmės pasikeičiau su Jonu kūnais pirmin atgal. Tai yra ne taip, kaip mes visi tiesiog pasisukam, bet aš va taip padarau, o jūs va taip padarot ir mes va taip padarom. Okay. Tai Jono verslas jau būtų nutrūkęs. Pradžioj iš visų jėgų daryčiau, kiek suprantu, bet per kelias dienas tiek susigrūstų klaidų, kad tiesiog nieks nebedarytų su manim nieko. Tai čia būtų, Jonas verslo nebeturėtų po 5. Turėčiau barzdą. Jono žmona Karolina pirmą pastebėtų, kad kažkas ne taip, kai gautų ryte keptų bulvių su vegeta. Mano noras rodytis imtų viršų, tai imčiau stand-upinti ir toliau daryti tai, ką darau. Po kokių 10 open mic'ų mane jau pasiimtų kažkas į dabartinių stand-upo grupę ir važiuočiau toliau tiesiog. Karolina pamatytų, kad aš nebe toks žmogus ir mane paliktų dėl kažkodėl staiga labai patrauklaus pasidariusio klajumo. Okay. Ir su Jonu mano kūne tikrai susitiktume, dabar jau vieniši vyrai, pagalvot, ar darom toliau kanalą, greičiausiai darom, bet ką darom, susidėjimu už ir prieš kamerą, manau, kad apsikeistume ir visiems tiesiai pasakytume, kas nutiko mūsų kūnams, dalis patikėtų, kad taip nutiko, nes nešnekėtume kaip priešingą asmenybę, visai elgtume mes ir iš tikrųjų žmogų, nu tikrai, nu čia, blėt, nu, koks geras būtų... O dalis išmokti girtų, vienam kito elgesį ir taip iš tikro padaryti. O dalis girtų mūsų žiauriai gerą vaidybą ir kaip vienas kito mimikas tobulai padarom. Čia būtų naujas lėjeris mūsų kūrybai, dėl ko mes toliau testume. Bet tu įsikūnyji į žmogų su savo visą asmenybę, tu tiesiog jau kūną taip, turi. Taip, tu turi jo kūną. Tu turi žmogaus gyvenimą valdyti 5 metus. Okay. Aš matau, tai biškiai kitaip pagalvoju. Ne, vis tai ne, tai viskas, sakai, okay, bet čia viskas gerai. Aš pagalvojau, kas būtų, jeigu aš susikeičiau su Simona kūnais. Taip. Tai aš padaryčiau Joną laimingiausiu vyru pasaulyje. Kodėl tu nusprendi, kad jisai nėra laimingiausias vyras pasaulyje? Nes nėra Jonas sutikęs dar tavo. nes dar nėra matęs, ką galima padaryti visai be ranko. Neužsivedantį zapą. Greifruto skiltelė. No, taip. Žiauriai greitai nusektų Simonos Instagramas. Žiauriai greit, nes aš nemėgstu žiauriai nieko dėti į Instagramą. Aha, tikrai. Tai kažkurio metu liktų tik reklamos, o tada galiausiai ir tų nebeliktų. Ar kurtum nunu toliau? Kurčiau toliau nunu, bet šuniukų būtų mažiau namėjo. Taip. Nebejotinai daryčiau viską, kad su Jonu apsikeistume mašiną. Tiesiog sakyčiau, seniai keičiamės mašinomis. Jo, ir jis sakytų, kas tau yra, ir sakyčiau, va, kas man yra. Ir vėl daryčiau tą dalyką be rankų. Jonas žino, kad aš geriau savo mašiną pasimsiu negu jo. Taip, tai jis čia jau pradėtų įtarinėti.
Tada jaučiu ieškočiau savęs su tavo smegenim. Ir va tada būtų žiauriai įdomus momentas, kai mes susitiktume. Ir vlemo, koks geras pokalbis būtų. Sutikti save kito žmogaus kūne. Taip. Hmm. Per kiek laiko, kažinį, prastum šiaip? No idea. Jeigu neišprotėtum. Prasidėtų tikrai tapatybės krizė. No. Kažkokia turėtume į tos psichoterapeutą. O susidvejinimas. Nu, tu... Klausimas tau. Ar bandytum pasikeisti lytį, jeigu būtų mano kūne? Hmm. Ar susitaikytum su to, kad esi vyras? Tai bandyčiau mano pirmiausia susitaikyti. Bet jeigu neišeitų, gal man visai patiktų. O mes žinotume, kad atsikeisim atgal, ar nežinotume? Po 5 metų, sakė, taip? Nebūtinai, niekada neatsikeisi? Taip. O Jezu, tai tavo klajumo kanalas bankrutavęs, jeigu aš esu tavo kūne. Viskas tiesiog žiauriai tvarkingai, Instagramas didžiulis, dar visi kitas žiauriai eina. 200 štukų follow Instagram. 200, jo. Ne, man atrodo, žinau, kad jeigu aš gyvenčiau tavo kūne, tai nebūtų gerų jokių bairių ir visi galvotų, kas atsitiko Dominikui, žinai, kas atsitiko Dominikui, jis anksčiau buvo toksai fainas ir varė tokius gerus bairius varė, o dabar nieko visiškai, žinai, jokių bairių nėra. Tai manau, kad tavo klajumo kanalui būtų, palaukai, tai pasikviestum Nainę, Joną, nu, mendriau, šita laida būtų. Mes vėl visi pasisuk, mes darytume toliau tą pačią laidą, tiesiog sėdėtų. Dominikai sėdėtum už kadro, taip. Aš sėdėčiau kairiai. Taip, o čia Simona. Taip. O čia Simona. Taip. Reiktų, na, tai va, vienintelė gal būtų, vienintelė šita laida būtų. Aha. O daugiau tai kitų jaučiu. Būtų gera laida. Būtų nesveikai gera. Vieną bet kartą visi galim kitą laidą pasikeisti vietom. Galim. Galim. Egis gali vietai tave sėdėti. Tu čia sėdėsi. Ir manau, kad jeigu gyvenčiau su Vismante, tai Vismantė nesuprastų, kas vyksta, kodėl čia tik daug orgazmą patirtų. Kodėl Dominikas tiek... Tiek orgazmų sutika. Ne, kodėl Dominikas tiek aiškina, kaip ką daryt, žinai. Aha. Padėk, nuimk, nunešk, atnešk ten... Nes kada direktorietas atsidarė? Lieptum tvarkyti namus Vismantį. Mhm. Su botagėliu. Taip. Tada Dominikas žiūrėk, užsirašo tik tai sporto klubą, išeina tik tai viską. Perdi, tai pradeda rūpinti savo išvaizdą kokią. Tai jo, užsiaugina plaukus. Kaip didžiai tiesto vaikšto. Barzda kaip šeiko tokia graži būtų. Ar nusiskustum barzdą? Nusiskusčiau už karto. Rimtai? Mhm. Kodėl? Nes nenorėčiau turėti barzdos ir ūsų. O tai ką turėjo, tik tai ūsus arba tik tai barzdą? Ne, ilgus plaukus sauginčiau. Aš kaip Čečienijos diktatorius atrodo. Bet čia žinai, kas yra, jeigu tu žinai, kad tu esi moters asmenybė, bet gyveni vyro kūne. Taip. Ir jeigu tu niekada nebegrįši į moters kūną, ir tada tau reikia susitaikyti su tuo, nu, tai gal ir neauginčiau tada tų plaukų. Gal ir auginčiau barzdą ir ūsus. Bet kaip čia... nesutaptų mano asmenybė su mano kūnu ir tada nušoktum nuo proto, tikrai. Ir tada pradėtum galvoti, kad reikia tikriausiai keisti lytį. Gali šiaip, jau baigėt? Gerai. Gali šiaip žiūrovai parašyti, kokie pavyzdžiai būtų, jeigu jie įsikeltų į mūsų kūnus. Į bet kurio iš mūsų. Jo. Taip. Į kieno norėtumėt? Ir praleiskit tą dalį apie masturbaciją. Jo. Nu, bet jeigu tu bičios į mane įsikeltum, nenorėtum išbandyti, čia tik tai... Nu, taip. Aš išbandyčiau. Į vyro kūnę? Mhm. Nu, tai faktas. Easy money. Net niekam čia ne... Niekam net nepakenktum. Nepakenkėt ir jūs šiandien. Ačiū labai už gerą turinį. Ačiū labai. Ačiū labai taip pat Siūs Pigiau, Sportlandui, Lemon Electronics, Vici ir žinoma mūsų patronams. Ačiū labai, kad žiūrit. Gero rytoj ateisančio pirmadienio. Kad būtų lengvas. Taip, kad būtų lengvas ir iki. Iki. Visą gerą. Iki, egi. Thank you.
aš sėdėjau šunų kalėjime. Okei, okay. Tu buvai nudžiovęs sardelę. Aš buvau sūrio lapelį nuknysęs nuo stalo ir mane pasadino iš šunų. Pikniką plėšė. Aha, iš šunų kalėjimo. Nuplėšęs gabaliuką pikniką. Aš ore atsapti, aš man padėjo ant nosios bulvyti ir kadangi taip nepagavau, mane pasadino 2 metam. Kas yra iš tikro... 14 metų šunų. 14 pagal kai žmogui sudėdė. Labai griežtos bausmės. Jie ten dabar bando dekriminalizuoti šitas aha, dalykus. Bet... Nesamoningas bausmės. Jo. Aš manau, kad aš būčiau geras jūrininkas. Aš myliu jūrą, galiu pasakyti. Man patinka laivai, aš Harley Hansen striukės mėgstu. Mums patinka... O neturi jūrlygės tos, kur pykina? Matai, aš dar kaip ir niekada nebuvęs neplaukęs, jūrą. Neplaukęs. Sunku pasakyti. Nelabai žinau. Dar nemiegojau su jūra. Taip grįžiai. Matai, aš dar niekada net nebuvęs. Po to, kai grįžti iš jūros, dar turėjo klimatizuotis dar ir sausumoj, kad tau nebesisuktų galva, nes būna žmonėm pripranta prie laivo užsibavimo. Ta prasme, dar 3 dienas gerta, ne? Dar 3 dienas turi va taip daryt. Tau vaikas turi kratyt lovą, kai tu mėgi, nes tu apsivemsi kitaip. Aš kažkada galvojau, kad ar norėčiau, pavyzdžiui, atostogų, tarkim, ten kruizų varyt, žinai? Jaučiu ne. Bet man atrodo, tie jau super dideli kruiziniai laivai nesiubuoja. Jie nesiubuoja. Manau, kad ne, aš nežinau, nesu buvus, bet aš kažkodėl bijau. Bet man taip atrodo, kad nu, jisai yra toks didelis kaip didžiulis 5 žvaigždžių viešbutis, ane? Ir nu, ten, nu vis, bleba, vis tiek tu laivesi. Ir išleidžia tave biškį kaip šnipuką pasivaikščiot po uostą. Aha. Nu, tu neturi kur išeit, nu, tu tiesiog sėdi nu. Viešbutyje. Nu, taip. Taip. Kazikai ten visokie. Ne, tai žiūrim, koksai, nes jeigu jas skraido, marius, priplaukia kažkokią tai šaliai ir tu gali išlipti ten duoda vieną dieną ar parą, kažkiek laiko tu gali ten varinėti keliauti. Aha. Yra labai dabar įdomi istorija apie Costa Concordia, tokį laivą, nežinau, ar žinot, apie bičą, kur nuskendo prie Italijos, ane? Jo, kur darė, yra praplaukimas pro krantą ir tikrai esat matę video, kur ten laivas išleidžia pa, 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 ten visą tas muzikas, kur pagroja ir žmonės ten, pipina ir jisai, tai čia kažkaip vadinasi, ten pasisveikinimas ar kažkas tokio, kur laivas žiauriai ar tai priplaukė ir tenais gavosi, yra žiauriai įdomi istorija, internete visa sudėta, Costa Concordia jie užsinešė, atsitrenkė ir pasviro. Ir pradėjo skęst. Ir juos bėgo visus gelbėti ten staigiai, o ten tas bičas, kuris vairavo ten gal jau tris laivus prieš tai paskandinęs buvo. Ir ten jo... Žinomas neklaužada. Vadinamas jūrų gaidelis. jūrų pilypas. Nu, jūrų gaidelis. Ir? Tai ir yra labai visai įdomi istorija, nes yra jų, kas ten, nežinau, ar juodoji dėžė, ar kas yra laivuose, iš to viso yra padarytas logas, kaip viskas atrodė. Juodoji dėžė, tai čia kažkas iš ko dabar bunkus valgo Afrikoje. Ką skanauji, ką išvalgo dabar bunkas? Iš ko dabar į kur pripilto kečupo krevetę dažą? Fui. Paliksim, bet kažkaip taip iškraifysim, kad bet paliksim. Jis toksai saulytė ir minulis dabar grinai, ne? Aha, štie, niks, New York'o. Niks jau. Atsiprašau. Minnesota Timberwolves. Šiš, reik per daug. Alimentų mokėti eskortam. Tu su šitą aprangą tiktum prenkų laidą vest. Sveiki, čia Dominikas Klinuos ir šiandien... Aš jūs ką tik apgavau, kad esu profesionalus krepšininkas Anthony Davisas. Šiandien žiūrėsim, kaip išsigąsta šunys. Ir ten už manęs video įsijungi ir mano užgarsinta šuo. E, kur bėgi, špicai? E, ką tu čia darai? Bang! Tu šuo galvom susirenkia. Visi. Na tai bent. O kokį mum vaizdelį atsiuntė iš rudaminos? Ir... šlajuoja vaiką, tiesiog senas vyras taip va. Wow, bang, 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 oho. O, dievai. Dievai taip stipriai neužsimo, ką čia dabar darai, tas diržas ne pats minkščiausias. Bang, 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 brrrr. Ir toks oboliukas tada susiema į vaizdą ir nušokinėja, taip va. Ir aš su 2 blondinėm taip stovės. Bet sprendys viską pasako ir man atrodo... Nu, merginos, kaip jums šis vaizdelis? Nežinom, Dominikai, bet tikrai labai jokingas. Grinai mačius visą šitą scenarijų. Pizda, tai yra taip tikra iš lietuviškos televizijos. Ir net žinau, apie kokią laidą šiuo pasakyti. Visi žinom. Visi žinom tą laidą. Bet... Ir paskui Dominikas po 40 metų teliką tik tokios pardo. Cyber arena, cyber arena.
Aš truputį kitaip paklausiau, negu Dominikas paklausė, bet aš paklausiau... Kodėl vaikai apie... taip mėgsta ciniminis? Ciniminis. Kodėl vičių blineliai tokia skamos? Aš paklausiau... Kodėl lemonai taip lengva nusipirkti elektronikos? Kodėl sportlėnė tokia didelė nuolaida? Kodėl jūs pigiau siunčiai daugiau nei 200 skirtingų pasaulio valstybių? Kodėl Dominikas... Toks gražus. Toks gražus. Taip. Aš esu labiau gražus ar negražus? Jeigu gražus. Reikėtų procentą užbrūkšniuot. Labiau gražus. Labiau gražus. Labiau gražus. Jo, bet savotiškai. Padovanojai vazą su gėlėm ir truktelį, kad išsipiltų ant veido. Taip. Nu, tikrai Dominikas yra įdomaus grožio. Čia, žinai, kaip sako, bet jinai faina. Taip. Taip. Įdomaus grožio. Įdomaus. Konceptualus veidas mano. Taip, Simona. Kaip man tai labai patinka, kaip Jonas laiką taip jau įsižvengia ir paskui taip bando nuryti tą juoką, kur jau susitvardyti, žinai. Jonas žaksėti iš juoko pradeda. Ar ne? Ne, nepradedu. Nepradedu, Dominika, žaksėti iš juoko. Atsiprašau, sumaišiau su kitu Jonu tada. Taip, koks buvo tavo klausimas, Simona? Kaip tu jis formuluoji? I knew it! Fizinė moktas ateini, numeti kašės kamulį ir tiesiog sėdi kabinete savo ir loši Warcraft'ą. Jo, loši Warcraft'ą ir geri kavą su brendžiu, su dailės mokytoje. Taip, ir su šokių mokytoje ir glosti šlaunį vidinės. Jūs abu tokia sportiški. Nu, sėdi tiesiog tokie, visiškai. Taip. Va taip sėdėčiau apsirengęs į taivą ir miegočiau. O dailės mokytas vyras kontržvalgybininkas Lietuvos. Šokių mokytas, atsiprašau. Ir jisai... supranta, kada rusai atsintė su paukščiu informaciją apie raketinę bazę, bet nesupranta, kada jis jau buvo pisa, bet ir visą mokyklą žino. Tas mus buvo tokia pora, su reiktų ir vyras kontržvalgybininkas ir jinai ir gyrėsi, kad jas vyras kontržvalgybininkas ir jie šerė blėtų po laiptais tarp kimštinių kamuolių pačią kemš skamba kaip ką Stasiulytė su to bičiu darytų. Aha. Va kažką panašaus ir daro, manau. Naujas serialas. You already know what it is. Street Stars Radio, world famous pretty boy.